Sveiki, LRT Plus eteryje centrinės rungtynės. Nekantriai laukiame Top Sport A lygos dugno komandų akistatos. Atleisk, Sauliau, kad taip sakau, bet gali daugiau ir netekt to pasakyti, žinai, tai naudojosi akimirką. Kas galėjo pagalvoti, kad čempionas Panevėžys bus paskutinė komanda ir ta, kuri pretenduoja į titulą, bus prieš paskutinę Kauno Žalgiris. Aš sakyčiau vis tiek, tai yra lyderių dvikova, tik reikėtų turnyrinę lentelę apversti aukštyn kojom ir viskas stoja į savo vietas. Tu matai, tu vis tiek išlaikai tą tokį mandagumą, apverskim lentelę ir tada bus lyderių. Aš tiesiai išviesiai ir šiame mūsų epizode tikrai paklausinėsiu tavęs tiesiai išviesiai, kaip galvoju, nes laukimas tuo ir įdomesnis. Pradėkime nuo Panevėžio komandos didžioji šio sezono sensacija. Ir tiesą pasakius, iki praėjusio turo rungtynių galbūt situacija taip dramatiškai ir neatrodė. Bet praleisti 4 įvarčiai, 4-2 pralaimėta Kauno rajono Hegelman komandai. Įvarčių santykis iš karto praleistų išaugo iki -4. Kas nesiseka Panevėžio komandai, kad jinai yra tokiame dugne iškovojusi viso labo 2 taškus, nei vienos pergalės? Na, ta sezono pradžia jiems iš tikrųjų, nepaisant to super taurės laimėjimo, bet jų žaidimas jau tenais matėsi, kad dar komanda nesusistigavusi, netekė tų savo komandos lyderių, nauji žaidėjai jų kaip ir nepakeitė ir Gino Lietieri, matydamas savo komandos sudėtį, rinkosi galbūt ir kitą taktiką. Ir žaidėjai kokias neišpildo jo tų norų. Ir sezono pradžioje man iš tikrųjų komanda buvo be energijos. Nuo pat pradžio buvau pasakęs, kad tikrai jiems bus šis sezonas sunkus. Ir ta išvilga, kaip matom, ir pasiteisino. Bet kas liečia paskutinių jų rungtynių, tai buvo praleisti 4 įvarčiai. Bet jau komandos braižas, pat žaidimas jau šiek tiek skiriasi nuo pirmųjų turų. Kadangi jau žaidė, pakeitė stilių, nežaidė tiek ilgų perdavimų, kas labai buvo kritę į akis pirmaisiais turais, norėjo išnaudoti savo aukštą polėją Kačeravą, bet dabar jau stengiasi išidinėti atakas trumpais perdavimais, sudarydami persvaras kiekybinės kraštuose. Ir aišku, kas krenta į akis, kad dideliom pajėgom labai puola į komandą. Kai jau susikūrė perina tiksliau į priešininko trečiąją zoną, jau ir kaip ir perdavimas jau galėtų būti skersuojamas į baudos aikštelę, ten visuomet jų yra dauguma. Bet tie ir praleisti 4 įvarčiai, čia ir buvo jų ta didžioji bėda, kadangi didelėmi pajėgom jie puola ir didelės erdvės lieka gynyboje. Ir Hegelmano komanda priekinė linija jų labai gerai kabinosi už kamulio, prilaikydavo ir išeidavo tik tais į tas tranzicijas ir taip baudė tą Panevėžį. Na, iš tikrųjų, apie Hegelman komandą tu irgi esi minėjęs, kad tai tik duok tokią galimybę Hegelman ir Andriaus Kerlos vadovaujama ekipa tikrai gali tuo puikiai pasinaudoti. Hegelman dabar yra po 5 turų antroje vietoje su 10 taškų, neįtin sėkmingai pradėję turnyrą, vat, prašau, demonstruoja karščiausią žaidimą, bet vis dėl to, kad ir koks Hegelman buvo tokioj taktikoj neparankus varžovas, kieno kaltė toks Panevėžio rezultatas? Kam tenka didžiausia atsakomybė? Treneriui, kuris praėjusiais metais sukūrė stebuklą ir tapo čempionu? Ar žaidėjams, kurie, na, turbūt, nežinau, ar liko dar atostogose, ar nesugeba prisitaikyti prie sistemos ir sėkmingai žaisti? Na, aš visuomet sakau, kad jeigu komandai nesiseka, kalti visi. Tu negali kažkokį durti pirštų kažkokį į vieną, ar tai žaidėjai, ar tai treneris, ar tai vadovybė, kuri darė selekciją. Aišku, treneris rinkosi, bet kiek žinom, kad ir iškovotas titulas, jie vis tiek biudžeto kaip ir nepakėlė. Ir vis tiek ta žaidėjų rinka nėra tokia didelė, kad už tos pinigus prisikviesti tokius žaidėjus, kas jiems buvo pavykę praeitais metais. Ir aišku, netiktis Aregnerio Smito ir Rinkono kertinių žaidėjų kaip Pijus Širvys, Keita. Ir sunku surasti tą pamainą šitiem žaidėjams, nes ir stilius dabar iš jų dėl kitų žaidėjų atvykimo keičiasi. Nes Aregneris, Smitas su Rinkonu, jie visuomet buvo labai greiti žaidėjai,
ką ir dabar matom, Panevėžys nori daryti aukštą presingą, ką ir dabar matėm rungtynėse su Hegelman. Bet trūkumas greičio ir priešingai. Kačiarava nėra tas, ar ne? Jis nėra. Jisai galbūt tik dėl savo gabaritų aukštas. Taip. Ir nu, nėra jo greičio trūkumas atspindi, kad jie negali to daryti aukšto presingo. Ir juos, vat, kaip ir Hegelman komanda, jie išeidavo, gynėjai turėdavo daugiau laiko, kadangi jeigu tave polėjas, nu, tau duoda papildomą sekundę pamastyti, pasižiūrėti, kur galima atlikti tikslų perdavimą, ir komanda labai gerai išeidinėdavo iš to presingo. Iš tave suprantu, kad negalima karti visų šunų ant Gino Letieri, kalti ir futbolininkai, tai tave nustebintų jo atleidimas, trenerio atleidimas. Po, tarkim, vat šitų rungtynių, kurios jeigu pasibaigtų nesėkmingai Panevėžiui. Na, taip, užkulsiuose jau eina kalbos, kad galbūt ieško pamainos pakeisti Gino Letieri. Eina kalbos, kad vedamos galbūt, nežinau, derybos, ar taip buvo susitikimas su Roku Garastu. Bet, na, derybos derybomis, bet aš galvoju, kad dar po šitų rungtynių galbūt net, vadovybė net leidinėtų, nebent pats Gino Letieri, kaip sakant, mestų baltą rankštosti ir sakytų, pasiduodu ir viskas. Panevėžiui, dabar yra atsakymų laikas. Rungtynė su Kauno Žalgiriu, tada kitas susitikimas su Šiauliais, irgi išvykoje, ir tada rungtynė su Vilniaus Žalgiriu. Trys rungtynės, kuriuose, na, aš jis taip įsivaizduoju, jeigu nepasiemi šešių taškų, tada kažkokios permainos tikrai galėtų būti, nes vėliau jau seka 5 rungtynių serija, na, sakykime, taip su ne pagal biudžetą ar ne pagal ambiciją stipriomis komandomis Banga, Džiugas, Suduva ir kiti klubai. Tai yra įdomu, bet Nikolasas Gorobsovas, žaidėjas, bent jau aš tikėjausi, kad Gorobsovas bus apskritai pamatas Panevėžio ekipos, bet taip toli gražu mano neprofesionalo akimi nėra. Ar gali Gorobsovas žaisti geriau? Tai be abejo gali, jis tikrai turi aukštos kvalifikacijos, yra žaidėjas. Taip galbūt amžius vis tiek daro savo, jau nėra toksai greitas, kaip jo pozicijos žaidėjui reikia daugiau greičio, galbūt ir daugiau darbo amplitudė yra didesnė ir kažkuriais momentais galbūt jau nespėja, bet kas liečia su kamoliu, žaidimo konstravimą, tai tikrai yra labai svarbus žaidėjas, bet galbūt dar sunku įsilieti į naują komandą. Įtampos tikrai daug Panevėžio stovykloje. 15 kortelių, 2 iš jų yra raudona. Šiuo kalbu apie Kauno Žalgirį. Toje stovykloje taip pat gaisrai, klausyk, ką. 5 turai, 15 kortelių. Tai tiek įvarčių reikia mušti. Ką kortelės tos parodo? Tai parodo komandos ambiciją, energiją ir norą laimėti. Tai reiškia, kad žaidėjai nėra abejingi, kas vyksta. Jie tikrai, vat, ir ką žiūrėjau su Vilniaus Žalgiriu, tai norėjo dominuoti nuo pat pirmų minučių aikštėje didelėm pajėgom, noras begalinis ir antrą kelinį tikrai buvo perėmę ir tą iniciatyvą. Tik, nu, kažkas irgi vat, nesiklijuoja, kažko vat, komandai trūksta, bet tai irgi pagal žaidėjų sudėtį komanda tikrai užima ne tą vietą ir manau tik laiko klausimas, kada jie pralauš tuos ledus. Pakalbėkime apie tas rungtynes su Vilniaus Žalgiriu. Vilniaus Žalgiris laimėjo prieš Kauno Žalgirį 1-0. Tose rungtynėse Kauno Žalgiris žaidė be Armando Kučio. Dabar jau jisai žais. Jaunas futbolininkas, bet jau rinktinės žaidėjas. Kiek šis faktorius keičia Kauno Žalgirio paveikslą, stiprina šansus akistatoje su Panevėžiu? Na, tai priduosi tik agresijos ir antrame aukšte, tiek standartinėse situacijose, ką jisai parodė rungtynėse su Šiauliais, buvo standartinės situacijos, pelnė įvartį. Ir tikrai turi jie labai gerą standartų meistrą Gratą Sirgidą, kuris puikiai kamuolį nukreipė į tą reikiamą vietą, kur yra suplanuota tam tikros standartinės užmojos. Tai tikrai priduos tenais jėgos Armandas, na ir greičio, tiek agresijos. Tikrai svarbus yra žaidėjas komandai. Kitas polėjas yra Dangubičius ir mes jau praėjusiame mūsų epizode kalbėjome, kad na, tarsi ir nėra tų labai didelių pasiteisinimų, kad tu penktajame ture dar kažkiek esi neįvažiavęs ir taip toliau. Pasižiūrėjau praėjusių metų statistiką, tai jisai
per pirmus 10 turų buvo jau įpylęs 9 įvarčius varžovams. Tikrai puikus polėjas, gebantis žaisti. Ar jam jau galima daryti spaudimą? Ar vis dar reikia laukti? Na, pas Kerlą visi muša. Pas Andrius Kerlą visi polėjai muša. Sakai, kad, na, ką, gali būti polėjas geras, bet tiesiog neišnaudojamas. Na, ką teko matyti, tai kad ir rungtynėse prieš Vilniaus Žalgirį, jisai nežaidė polime. Buvo pasirinktas Vilius Armanavičius polimo pozicijoje, o Filipas užėmė kaip ir centro saugo poziciją. Ir nepraleidom pro akis, kad po jo klaidos centre Vilniaus Žalgiris perėmė kamuolį ir sekančių perdavimų pasiuntė Libijo Antaliui išėjimų vienas prieš vieną. Tai kaip manai, ar Kauno Žalgirio komandos treneris iš Švedijos, Stolis, reiktų taip, kaip suprantu, teisingai sakyti jo pavardę, keis polimo grandį kažkaip tai atsižvelgdamas į nesėkmingą praėjusią akistatą, ar laikysi savo kažkokių tai principų ir toliau tikės savo filosofiją? Na, aš manau, jie galbūt braižo nekeis. Vis tiek tas žaidimas, vis tiek, jeigu analizuojant, tikrai nebuvo blogas jų. Tik tai toj trečioj fazėje jie nesukūrė to aštrumo. O šiaip, kas liečia energijos, žaidėjo atsidavimas, išėjimas į atakas, įsidėstimas, tikrai neblogas. Paprognozuokime mes dabar ne rezultatą, gerai, nes mums visiškai nesiseka spėti rezultato. Paprognozuokim tai, lėks trenerio galva, kurio nors po šių rungtynių, ar nelėks? Aš vis dėlto galvoju, kad nelėks. Dabar išrinkime mums gražiausią kovo mėnesio įvartį, nes žiūrovai gali balsuoti už jį Top Sport A lygos Instagrame ir yra 3 pretendentai. Tai yra Kobachidzės įvartis, yra Popescu įvartis ir yra Matulevičiaus įvartis. Tau, už kurį tu balsuotum ir balsuosi Instagrame? Už Matulevičiaus. Už Matulevičiaus. Iš tikrųjų, tai ką, tu gali spausti, kad tau patinka žalgiriečio įvartis ir lietuvio. Faktas. Taip, aš balsuosiu už Popescu. Vis dėlto įspūdinga tokia patranka šovė, tikrai buvo fantastinis įvartis ir galbūt net, galvoju, gali pretenduoti ir į metų gražiausių dešimtuką. Tikėsimės, kad komandos mums padovanos daug gražių akimirkų, daug puikių įvarčių ir gerą emociją. LRT plus eteryje centrinės rungtynės Kauno Žalgiris Panevėžys. Iki! Labas vakaras, sveiki atvykę į Kauną, į Kauno Dariaus ir Girėno stadioną. Top Sporto lyga jūsų dėmesio per LRT plus. Kauno Žalgiris prieš Panevėžio komandą, 2 turnyro lentelės outsiderės susitinka šiandien. Sunku to patikėti, bet kol kas tai yra tiesa. Panevėžiečiai per 5 rungtynes surinko viso labo 2 taškus. Tą jūs dabar matote ir savo ekranuose. Kauno Žalgiris 4 taškus šiuo metu turi. Panevėžiečiai praėjusiose rungtynėse su Hegelman klubu pagaliau įvarčių įmušė 2, bet patys gavo 4 ir patyrė pralaimėjimą. Vienintelė komanda, kuri dar nėra laimėjusi šiame Top Sport A lygos sezone. Pildosi tribūnos Kaune, čia Lietuvos, Kauno ir žinoma Žalgirio vėliavos plevesuoja. Donatas Rumšas mūsų ekranuose su savo brigada, teisėjų Aleksandras Radiušas kartu, Dovydas Sužiedelis, 4 arbitras Robertas Valikonis, na, čia ir Glenas Solis, Kauno Žalgirio vyriausiasis treneris, nebejotinai, kad susiduria su nemažai
spaudimo šis specialistas iš Švedijos. Aišku, na, tai yra Kauno Žalgiris yra klubas, kurio tikslai yra aiškus – kovoti dėl aukščiausiųjų pozicijų, bet kol kas sunkiai klostosi kauniečiams tas sezono startas, galbūt savo žiūrovų akivaizdoje pralauš ledus, kils turnyro lentelėje aukštyn. Šiandien pora rungtynių jau prabėgo, Transinvestas 0-2 nusileido Marijampolės Sūduvai, tuo tarpu Vilniaus Žalgiris užtikrintai 3-0 pervažiavo Šiaulių. Klubą vakar įvyko dvejos rungtynės, abijos baigėsi lygiosiomis, Džiugas prieš Hegelman 0-0, o Dainava prieš Bangą sužaidė rezultatu 2-2. Toks tas šeštasis Top Sport A lygos turas. Čia rungtynės iš Kauno Dariaus ir Girėno stadiono komentuosime dviese, Vilhelmas Vladyka ir Lietuvos rinktinės trenerių štabo narys Vaidas Sabaliauskas. Sveikas! Labas vakaras. Na, kokie paties lūkesčiai prieš šių rungtynių startą? Iš tiesų bus įdomu pamatyti šias rungtynės. Kaip ir minėjai, abi komandos tikrai nėra tos pozicijose, kurios norėjo būti jau sužaidus 5 turus. Manau, tikrai kovos dėl 3 taškų. Bus įdomu pastebėti, ar pasirinks saugesnį scenarijų, ar visgi tai bus atviresnis futbolas. Žinom, kad Panevėžio komandai tai bus pirmos rungtynės ant natūralios žolės. Kauno Žalgiris jau rungtyniavo, tai vėl šiek tiek laiko natūralu reikės adaptacijai. Tai gali būti šiek tiek broko, bet mano abi komandos tikrai kovos tik dėl 3 taškų. Pats puikiai pažįsti Glenas Tolį, dabartinį Kauno Žalgirio trenerį, kartu dirbot Riterių klube. Kaip tau pačiam šis specialistas, kurio mintis visai netrukus mes galėsime girdėti? Tai labai išlaikytas žmogus, matantis savo futbolą, turintis savo braižą, tikrai suprantantis žaidėjus, juos palaikantis, tai rūbiniai manau, kad tikrai Kauno Žalgiryje viskas yra labai gerai. Pažiūrėsime, ar bus taip gerai ir po šių rungtynių. Jau dabar jūsų dėmesiui abiejų komandos trenerių mintis už kelių akimirkų girdėsime tiek Glenas Stolį, tiek aišku ir Džino Letierį, kurio kėdė gal net ir kiek kirba, bet aišku, visą tai netrukus. Coach, one more important game like Panevėžys coach said. What your thoughts about, first of all, Panevėžys team at the moment? But I think that they have a little bit like we have been struggling, especially of scoring goals, being sharp enough maybe in the last third. But to be honest, as I said, we put focus of what we can do. I put focus on my team. So it's going to be an interesting game. Nevertheless, it's going to be an interesting game. After the last game, you said that your team need a little bit more, maybe energy or something on attack. How to score? Not one, maybe two or three goals. It was not about the energy. It was more about the, I would say, the decision making that last third, the quality of the last pass. It was more those things, because the energy was there. As I said, when we look at the game, when I see the statistic, not energy wise, more decision making when we have the ball. We need to have more movement, more deep runs in that last third. And that is something that we have put a lot of focus in during this week. And of course, analyzing the last three games of Panevėžys to see where we hopefully can hurt them. So we just have to see if the training going to give us some good results. Thank you. Good luck. Coach, hello. So about the game, what do you expect from this very important game for your team? Yeah, I think today is very important game for both team. Yeah, both teams start very bad. And I think today the team what work very good and receive more confidence can win the game. But very important is to go in this game to fight, to run, and to try to play very fast, and then we won't see which team win the game. Speaking about your team, do you found answers after the last performance in Kaunas against Hegelman? Yes, I know, but I explained only one time, only the last time what I explained.
everybody not understand that we lose 10 players. We lose with Pius, Keita, Shafik, Rincon, Smith, Artyom, Romanovsky, Lekiatas. We have a new team. We need time. We have a new team. This is not the team from last season. Now we have new player, but this new player, they played the last game in November. They have team in November. There was now 4 months out squad. This player need time. I see now which problem we have against Hegelmann. And now I put new system, a little bit for what is good for the player. Yeah. But we need a little bit time. Why we have a new team. About Kauno Žalgiris, they as well have a lot of newer players. What are your thoughts about new Žalgiris team, with new coach and new players? Yeah, I think Kauno have a good team also. Yeah, they have a good team, but now they start very bad, the same we us, but they have good players, the same we are. We also now we have good player, but a little bit too late. Yeah, so, but I think that Kauno and Panevizic in 2 months, I don't think that we are last or second last from Kaunas. I think that both squad won't go up. Thank you and good luck. Girdėjome abiejų komandų trenerių mintis. Žino Letieris sakė, kad abiem komandom tai yra svarbios rungtynės, atsižvelgiant į turnyro lentelę. Bus svarbu bėgti, atsiduoti maksimaliai. Taip pat treneris kalbėjo apie praradimus. Sako, kad tai yra visai nauja komanda, lyginant su tuo, ką Panevėžys turėjo praėjusiame sezone, kur tapo čempionais. Tad reikia laiko, sako Žino Letieri. Lenas Tolis užsiminė taip pat apie varžovus, tuos dalykus, kuriuos reikia taisyti ir gerinti, akcentavo žinoma ir susikaupimą. Specialistas iš Skandinavijos abiejų komandų futbolininkai jau netrukus žengs į aikštę. Na, geras Letieri pastebėjimas, kad tai praktiškai nauja komanda. Taip, praktiškai nauja komanda. Iš tiesų daug žaidėjų papildė naujų komandą prieš pat sezono pradžią. Manau, treneris tikrai vertina. Šiandien rungtynės pradės 8 žaidėjai, kurie praeitą sezoną buvo Panevėžio sudėtyje. Tai labai svarbu, manau, tai bus treneriui turėti tą patikimų žaidėjų aikštėje, būtent didesnį skaičių. Žvelgiant iš Kauno Žalgirio, ta sudėtis bent jau iš dalies išliko panaši, kas buvo na sezoną. 9 futbolininkai toje startinėje sudėtyje. Tai iš tiesų, ką pats paminėjai, tai abu treneriai irgi nori šiandien laimėti, ką paminėjo būtent Žino Letieri. Abi komandos tikrai nėra tose pozicijose, kur tikėjosi būti prieš 6-ąjį turą. Žengia rungtynių dalyviai ant žaliosios Kauno Dariaus ir Girėno stadiono vejos. Žiūrėsime, kaip aikštės kokybė bus ir atrodys šiandien. Maksimalus susikaupimas iš futbolininkų. Na, jų tikslas aiškus, tiek vienos, tiek ir kitos komandos. Tikrai atvažiavo tiek Panevėžys, tiek ir Kauno Žalgiris į stadioną kovoti dėl pergalės ir 3 taškų, kurie leistų kilti ir turnyro lentelėje. Čia yra abiejų komandų startinės sudėtis. Žalgirio vartuose Ignas Plukas, aikštėje Šilkaitis, 15 numeris Norsinas, 43 Hernandesas. Jo numeris 23, taip pat aikštėje 7 numeris Dolžnikovas, 8 Armanavičius, 9 Dangubičius, Sirgėdas komandos kapitonas 10 numeris, čia ir taktinis įsidėstymas, Sincieras numeris 18. Ir liko nepaminėtas tik Armandas Kučys, 47 numeris Kauno Žalgiryje. Jis kol kas yra pats rezultatyviausias, įmušęs 2 įvarčius. Panevėžio 11 šiandien toks vartas Černiauskas, pirmasis numeris aikštėje, Klimavičius antrasis, Dubra 4, Vėliulis 7, Kakutalua numeris 15, Čeženovičius 20, Remeikis 21, Arpongas 23, Palacijosas 31, Sembo 36 ir Mazanas 72 numeriu pažymėtus marškinėlius vilki.
tokie abiejų komandų startiniai vienuoliktukai. Čia ir tos standartinės burtų procedūros prieš šių rungtynių pradžią. Donatas Rumšas, Aleksandras Radišas, Dovydas Sužiedelis, ketvirtasis arbitras Robertas Valikonis. Šiandien turime, žinoma, ir VAR galimybę. VAR kambaryje šiandien prie ekranų darbuojasi Donatas Šimėnas, kartu ir Kęstutis Bartuškevičius, Dovydas Švėgžda, o rungtynių inspektorius Nerijus Dunauskas. Na, žvelgiant į tą startinę sudėtį, matai kažkokių įdomesnių dalykų? Iš tiesų bus įdomu stebėti Kauno Žalgirį, kaip išnaudos Filipą Dungubičių, kuris praėjusį sezoną Hegelman komandoje buvo toks tvirtas polėjas, o matome, Kauno Žalgirį patapo vienu iš atakuojančių saugų, tai bus įdomu stebėti, kaip treneris ras jam vietą būtent tarp Grato Sirgėdo, Armando Kučio ir Artūro Dolžinkovo. Na taip, Dangubičius dar kol kas nespėjo atsidaryti šį sezoną Top Sport A lygoje. Pirmasis teisėjo švilpukas Aidi ir rungtynėms yra duotas startas. Praėjusiame sezone Dangubičius buvo antras rezultatyviausias visoje lygoje, įmušęs 18 įvarčių vilkėdamas Hegelman komandos marškinėlius. Čia ir pirmoji aikštės šeimininkų ataka. Neskubėdami kamuolį įžaidžia šeimininkai. Turbūt gal ir tam tikros žvalgybos galime laukti. Kaip manai? Aš manau, abi komandos tikrai lauk savo progų kantriai, prisiminant ir praeitas Kauno Žalgirio rungtynės Kauno stadione Dariaus ir Girėno, tai jos nebuvo labai rezultatyvios, nei daug progų, nei daug smūgių, tai manau tikrai komanda nesims skubotų veiksmų, žinant Panevėžio komandą ir jų trenerį Gino Letierį, tikrai jie yra disciplinuoto komanda. Čia veiksmas keliasi jau arčiau vartų, kamuolys baudos aikštelėje. Tenka atsimušinėti panevėžiečiams. Tai pratesiant mintį, tikrai disciplinuoto komanda, kuri, manau, stengtis gintis aikštės viduryje, būti labai kovingi, tvirti dvikovose ir išnaudoti savo greitų žaidėjus kontratakose. Netikslus perdavimas. Tiesa, išbėgti į greitą kontrataką nepavyksta. Keičiamas kraštas iš kairės link dešinės. Dabar kamuolys aikštės ir viduryje, čia Džanovičius. Ieškomas Sembo. Na, bando spausti Kauno Žalgiris. Nėra taip lengva tą kamuolį į kitą aikštės pusę svečiams perkelti. Labai logiška, ką daro Kauno Žalgiris, tikrai Panevėžiui nėra įprasta rungtyniauti ant natūralios žolės, tai rungtynių pradžioje, manau, Kauno Žalgiris tikrai bandys paprovokuoti, išprovokuoti tas klaidas, ką galėtų Panevėžio komandos žaidėjai ir atlikti. Tai tikrai su manų sprendimai iš trenerių štabo, bet manom, kad Panevėžio žaidėjai yra pasiruošę tam spaudimui ir kol kas didesnių iššūkių tai nesukelia. Na, neteko girdėti tų minčių, kad žaisti ant natūralios vėjos ir ant dirbtinės vos ne kitas sportas. Tai yra iš tiesų daug skirtingų niuansų. Visų pirma, tai jeigu žolė yra greitesnė vėja, sintetinė danga daug lėtesnė vėja, tai visai kitaip rieda kamuolys, visai kitaip atšoka kamuolys prie aukštų ilgų pernamų, visai kitokia kamuolio trajektorija riedant. Tai daug skirtingų niuansų yra, žinoma, aišku, niuansai bėgimo, krypties keitimas, atsispyrimas, tai vėl smulkus raumenys visai kitaip dirba. Tikrai yra daug skirtumų, panašiai galbūt kaip lauko tenise, irgi skirtingos dangos, skirtingi gruntai, turi skirtingą poveikį galbūt kamuoliuko atšokimui ar žaidėjų judėjimui. Tolimas perdavimas į priekį, link Noelio Ambo. Kamuolys samušamas į tribūnas, turbūt 8 tribūnų eilę. Lenas Tolis, stambių planų ką tik. Embo. Nu,
kauniečiai priversti atsimušinėti. Tie mikrofonai šalia aikštės puikiai taisyti, galima net girdėti pokalbis ir na, tam tikrus niuansus jau žaidime iš pačių futbolininkų. Jūs įdomu stebėti, kaip 60 minutę girdėsis tie pokalbiai, esant rezultatai, tarkim, 0-0. Na, ten galbūt jau reikėtų ir užpypsinti. Ne, aš manau, tikrai režisieriai atsižvelgti tai. Ten kauniečiai paskutinęsias savo rungtynes žaidė prieš Vilniaus Žalgirį, patyrė pralaimėjimo rezultatu 0-1. Neprisilečia dabar prie kamuolio Gretas ir Gedas. Tačiau kamuolys lieka žaidime. Dangubičius. Kol kas tikrai daug kovos aikštės viduryje. Ir matom, abi komandos nenori nusileisti būtent tose mikro dvikovose rungtynių pradžioje, kas yra labai svarbu užduoti tą toną vadinamą, tai galim tikėtis daug tokios kovos. Sarpongas, gražus jo perdavimas Mazanui. Nemažai rungtynių. Šis futbolininkas yra sužaidęs ir Slovakijos rinktinėje. Ta, tikrai patirties ir klasės turi sukaupu. Visgi Slovakija rimta futbolo šalis. Užribės. Rankomis kamuolys bus įvedamas į žaidimą. Na, aidi teisėjo švilpukas. Šeštoji susitikimo minutė. Pirma standartinė padėtis prie Kauno Žalgirio vartų. Matom, tikrai ateina Panevėžio 3 aukšti centro gynėjai. Puolėjas jam buvo, tai 4 tikrai aukšti žmonės. Žinom, kad turi Čepri Sarponga, kuris, jeigu imsis kamuolio padavimo dešiniu koju, turi gerus padavimus. Tai Panevėžys praėjusį sezoną tikrai buvo labai stipri komanda prie standartinių padėčių, išnaudojo tas standartinės padėtis per nedaug įvarčių, tiek Linas Klimavičius, tiek Kasparas Dubra, tai bus įdomu stebėti, kaip seksis Kauno Žalgirio komandai apsiginti nuo šių tikrai organizuotų Panevėžio standartinių padėčių. Keliamas kamuolys, perdavimas. Išvysime kampinį. Tad tiek Dubra, tiek Klimavičius ir visa kompanija lieka baudos aikštelėje. Kol kas minus 2 įmuštų praleistų įvarčių santykį turi Kauno Žalgiris. Panevėžiečiai minus 4 įmušė vos 2, praleido 6. Kai praėjusią sezoną praleido vos 14 įvarčių ir patyrė tik vieną pralaimėjimą. Čia jokio pavojaus. Matom, kad Panevėžio komanda tikrai nesiruošia rizikuoti, atsitraukia, leidžia Kauno Žalgiriui žaisti ramiai kamuolį, tai nenori sukurti kažkokių papildomų erdvių tarp savo žaidėjų grandžių ar savo užnugarį, tai bus tikrai ganėtinai kol kas atrodo atsargios rungtynės, o Kauno Žalgiris, ką ir minėjo treneris, bandys išnaudoti tas erdvės užnugarų, matėm tik Filipas Dangubičius atsidinginėje, tiek ir kiti polėjai, kur bando kamuolį prisimti už Panevėžio gynėjų nugarų. Perdavimas kairėn. Susikaupęs ginasi Veliulis, perdavimas į baudos aikštelę. Matysime smūgį nuo vartų. Vytautas Černiauskas. Antrasis jo sezonas sugrįžus į Lietuvą. Praėjusiame sezone praktiškai nepakeičiamas buvo šis vartų sargas. Vytautas Gediminas Černiauskas, kaip yra parašyta oficialiai protokole. Narmavičius ten buvo laimėjęs kamuolį. Vėliau prieš jį pažeistos taisyklės.
Glenas Tolis po pirmųjų sezono rungtynių tikrai labai gražiai atsiliepė apie Armanavičių. Tuomet jis įmušė įvartį į Gargždų Bangos vartus. Tiesa, ta dvikova baigėsi lygiosiomis ir apie Armanavičių kalbėjo, kad na, tai yra žaidėjas, kurio norėtų kiekvienas treneris, kadangi na, turi tokį lyderio charakterį, visą laiką nori laimėti. Vilius pamenam iš to sezono, kai rungtyniavo ir Hegelman komandoje, tikrai buvo vienas iš komandos lyderių. Pelnė įvarčius, padėjo komandai iškovoti svarbius taškus. O kad geba įmušti įvarčius, tai puikiai tą galime prisiminti iš praėjusio sezono, kai žaidėjas pelnė gražiausią metų įvartį rungtynėse Šiauliuose. Tai tikrai labai disciplinuotas žaidėjas, kuris labai kovingas žaidėjas, kuris visuomet nori atiduoti maksimumo savęs aikštėje dėl komandos. Embo, baudos aikštelėje. Laukiame smūgio į vartus, kamuolys vartose, bet kyla šoninio teisėjo vėliavėlė. Nuošalė fiksuojama. 10 rungtynių minutė. Norėtųsi ir epizodo pakartojimą matyti. Čia režisieriai mums jį ir siunčia. Leido sužaisti situaciją iki pabaigos arbitrai. Tačiau galiausiai vis tiek buvo užfiksuotas taisyklių pažeidimas. Matėme gerą atsidengimą iš Nuelio Embo, bet kokį kokybišką perną atliko Džepris Arpongas, iš labai patyręs žaidėjas, jau rungtyniaujantis eilę metų Lietuvoje. Labai kvalifikuotas žaidėjas, nežiūrint jo amžių, tikrai maksimaliai rungtyniavo, maksimaliai apsukom. Tai turi labai gerą sprendimų priėmimą, ką minėjo Glenas Tolis prieš rungtynės, kad galbūt komandas rinka šiek tiek finaliniam trečdaliui sprendimo priėmimų. Tai toks žaidėjas kaip Džepris Embo Arpongas tikrai nepamaišytų komandai. Vėl su kamuoliu Arpongas. Jo šokis su kamuoliu, perdavimas tikslo nepasiekė. Džepris Arpongas vieną rezultatyvų perdavimą šį sezoną jau spėjo atlikti futbolininkas iš Niderlandų. Jam tai jau ketvirtasis sezonas Panevėžyje. Nuo gynėjų linijos savoje ataką pradeda kauniečiai. Vienu lietimu sužaidžia Žalgiris. Danovičius. Perdavimas kiek atgal. Cera žaidžia galvą. Ir vėl veiksmas grįžta į savo aikštės pusę. Pučys. Tiesiog kaip gerai Armandas Kučys padeda savo komandai nusileisdamas, jo startinė pozicija kaip yra centro polėjas, bet tikrai nusileidžia, pavadinkim taip, žemyn, prisimti kamuolį į saugų liniją, padeda savo gynėjams papildomai, nes tikrai matom, nėra lengva Kauno Žalgirio žaidėjams prisimti kamuolį kažkur tarp gynybinių Panevėžio linijų. 5 gynėjai, 4-5 saugai, kurie nuolat rotuojasi, juda, seka žmogų. Tikrai nėra lengva prisimti kamuolį aikštės viduryje, tai tokie polėjų atšokimai, pasisiūlymai prisimti kamuolį labai reikalingi, būtent Kauno Žalgirio komandai. Pažiūrėsime, kuo baigsis ši standartinė padėtis. Ratas Irgedas. Perdavimas link baudos aikštelės. Daugiausiai rezultatyvų perdavimų Kauno Žalgirio klubo istorijoje yra atlikęs Gratas Sirgedas. 28 rezultatyvūs perdavimai, tuo pačiu ir antras rezultatyviausias Žalgirio žaidėjas. 27 įvarčius yra įmušęs pagal Transfert Marketo duomenimis. Daugiau tik Linas Pilibaitis kartų yra pasižymėjęs, 36, skaičiuojant visus turnyrus. Lengvas atodusis dabar tribūnose. Matysime kampinį. Galbūt šiandieną Gratui pavyks pasiekti ir 30 rezultatyvių perdavimų. Vėl viena iš galimybių, standartinės padėtys ir Kauno Žalgiriui tikrai turi ir Armandą Kučį, aukštą žaidėją, ir Nuosliną, labai gerą kovojantį dėl aukštų kamuolių žaidėją. Tai čia gali būti šiokio tokio pavojaus Panevėžio vartams, būtent tos standartinės padėtys.
Sirgedas kelia kamuolį. Matom. Išsilaikė ant kojų. Černiauskas. Nu, šiek tiek nesusikalbėjo Panevėžio gynėjai su vartininku. Kamuolys leidosi vartininko aikštelėje, tai nei žaidėjai, kurie žaidinčiai zonoje, žaidėjai pirmo kamuolį, vartininkas spėjo. Tai ta komunikacija, pažiūrėsime, kaip bus prie antro padavimo, galbūt šitai geresnė. Na, ir kaip įprastai, Gratas Sirgedas pakels dar vieną kampinį. Tiksi 15-oji dvikovos minutė. Reikia stabdyti žaidimą, tą ir daro Donatas Rumšas. Žaidėjai tikriausiai strenkė galvomis, tai matom, buvo perdumęs į tą zoną, kur 3-4 žaidėjai atakavo kamuolį. Tikrai nieks nenori patraukti galvos tokios situacijose, visi bando atakuoti kamuolį, būti pirmi. Tai kartais vyksta tų traumų ir prakirstų antakių ir sutrenkimų įvairių, tai dar kartai rodo, kiek tai yra svarbu abiems komandos šios rungtynės. Ir panašu, kad išties buvo susitrenkta galvomis, nukentėjo Čedženovičius. Bet juodkalnietis jau kyla, galės tęsti rungtynes. Porą sezonų jis žaidė Sūduvos klube, vėliau buvo išvykęs ir dar porą sezonų, neskaičiuojant šio, rungtyniauja būtent Panevėžyje. Susimastęs Džino Letieri. Buvo tų kalbų, kad Panevėžio vadovai net turėjo susitikimų su Roku Garastu. Kiek tai tiesa, kiek ne, nežinau. Bet, na, kaip manai, ar turbūt tai nelabai prideda to pasitikėjimo pačiam treneriui, kai žinai, kad na, vyksta tokie susitikimai? Tai jeigu tai iš tiesų vyko, tai pasitikėjimo galbūt treneriui tai ir nesuteikė. Gal suteikė papildomos motivacijos. Būtent žiūrint į savo darbą, nors aš manau, kad tai labai neįtakoja trenerių, nei vieno, nei kito trenerio, jeigu tai būtų šių papildomų kalbų, normalu, jog tų kalbų visuomet bus ir net ir mūsų mažoje futbolo bendruomenėje, tai, aišku, žinoma, svarbi dalis irgi Panevėžio vadovams ir kitų klubų vadovams, galbūt pasverti to savo sprendimus, kiek tai yra jie skuboti, kiek jie yra brandūs, tai... Žinoma, kad rezultatai neteina per vieną dieną, ką minėjo ir treneris prieš rungtynes, kad nemažai žaidėjų pasikeitė sudėtyje. Išvyko keli pagrindiniai praėjusių sezono žaidėjai. Smitas yra dar vis traumuotas, kurialiai buvo vedlys komandos, pelnė begalę lemiamų įvarčių komandai, begalę taškų iškovojo. Tai labai svarbu irgi ta kantrybė. Duoti treneriui laisvės ir erdvės, jog gebėtų įvesti visus žaidėjus, visi žaidėjai tų į vienodį sportinę formą, nes žinom, kad tikrai daug žaidėjų Panevėžio klube prisijungia prieš pat čempionato pradžią, tai nėra lengva eiti visiems į vienodą ritmą, o visi pagrindiniai žaidėjai tikrai turėjo sunkų pasiruošimo sezonų ir po dvi treniruotės per dieną ir išvykos į kaimyninę Latviją, kurgi turėdavo rungtynių dieną papildomą treniruotę ryte, tai tikrai sportinė forma yra skirtinga visų. Ignas Pulkas išėjęs iš savųjų vartų, mušo kamuolį į užribį. Pažiūrėsime, ką dabar sukurs panevėžiečiai. Kasparas Dubra gražina kamuolį į žaidimą. Sinceras. Geras savalaikis perdavimas. Dangubičius. Perdavimas ir Gedui. Šis jau rūksta į priekį, prie jo Remeikis. Dangubičius čia iki galo kovoja, visgi kamulio žalgiriečiams išlaikyti nepavyksta. Nuosilino matėme dvikovą prieš Noelį Embo. Rimtų vyrų dvikovą, tiek Embo, tiek Nuosilinas, tvirtai sudėti žaidėjai. Matysim, manau, visas rungtynės šią dvikovą tarp šių dviejų žaidėjų.
begalė dvikovų, aš manau, nusimato ryšties viduryje, ką minėjau prieš tai, tai tikrai bus svarbu. Ir tie žaidėjai, kurie eis antrą kelnį į rungtynės ir nuo solo pagyvint žaidimą, tai svarbu irgi įvertinti situacijas, kiek žaisti į kojas, kiek žaisti į erdvės, nes kiekvienas žaidimas į kojas, vadinkim, tai priprasta kramolio, gali privesti prie kontratakų savo vartus, tai vėl. Adaptacija vėjai, matom, kad jau vyksta, komandos jau daro vis mažiau broko, bet būtent šitos dvi kovos visos, kurios gali laukti visų rungtynių metu, gali išprovokuoti papildomų klaidų. Sarpongos smūgį ką tik matėme. Netrukus jis pats pakels kampinį. Daug žaidėjų baudos aikštelėje, kaip ir įprastai, Lukas kumščiais mušo kamuolį kiek tolėliau. Išpuolis tęsiasi. Sarpongas. Jo smūgis per brūkšnelį perdavimas. Pražanga užfiksuota. Kur neskuba kauniečiai. Galima tribunose ir ištikimiausius šios komandos ir galius girdėti. Čia brokas žaidime. Tokios situacijos, aišku, ypač pasitaiko sezono pradžioje, kai, na, pats minėjai, kad skirtingos formos žaidėjų pagauti ritmą, patį susikalbėjimą tarpusavyje. Nembo pabandė pakovoti dėl kamuolio. Tikrai jau bent jau kol kas tokia tikra vyriška kova Dariaus ir Girėno stadione. Praėjusiame sezone 4 kartus tarpusavyje spėjo sužaisti komandos. 3 pergalės iškovojo Panevėžys, kartą rungtynės baigėsi lygiosiomis. Panevėžys tikrai turėjo labai gerą sezoną. Realiai fenomenas buvo mūsų vietiniam čempionate. Tai tiek mažai praleistų įvarčių su Vytauto Černiausko, tiek kartų išsaugotų sausus vartus rungtynėse. Tai buvo labai įdomu stebėti šią komandą, disciplinuotą komandą, kuri labai gyvi komanda ir puikiai išnaudojantys savo atakuojančių žaidėjus. Tai ir Smitas, ir Rinkonas, kuris jau išvykęs yra. Tai iš visų to ir pasižymė Panevėžys, kad komanda yra labai brandi visų pirma. Tai jei pažiūrėtume į komandos amžių, galbūt tik Matijus Remeikis vienas, kuris yra jaunas žaidėjas, didžioji žaidėjų dalis yra apie 30 metų ar netgi virš 30 metų, tai labai brandi komanda, labai patyrus komanda, labai kovinga, neveltų ir minėjau tas pasiruošimas, kiek jis yra svarbu Džino Letieri, tai treneris mėgstantis jokio komandą gintusi dažnai netgi vadinama kaip žmogų gynybinį stilių, tai reikalavo labai daug energijos, tai matėme prieš tai kelis kartus, kaip Matijus Remeikis atsiturdavo prie šonės linijos, bėgdavo gintis per visą aikštę, tai tikrai tokiam stiliui rungtyniauti reikia turėti labai gerą atletinį pasiruošimą, fizinį ir aišku taktinį supratimą, suprasti, kaip keisti žaidėjais, ar jais nesikeisti, ar vienoje ar kitoje aikštės vietoje. Tai tikrai bus smagus matyti, kaip ir toliau seksis abiems komandoms. Dar kartą Armandas Kučys padinus gynėjams nusileisti prisimti tuos kamuolius, tuo pačiu ir susijami išsikviesti Panevėžio gynėją Liną Klimavičių, šiek tiek apnuoginti, pavadinkime taip, Panevėžio gynybos liniją, nes 5 žaidėjai gynybinėje linijoje tikrai nėra lengva juos įveikti. Sirgedas. Nepavyksta apeiti Kaku Talua. Su kamuoliu išlieka kauniečiai. Sarpongas spaudžia varžovą. Tenka atsikratyti kamuoliu, gražinti jį vartininkui Ignui Plūkui. Tai artimiausias turas bus, sakyčiau, ir artimiausias, ir dar kitas bus labai įdomus. Daug rungtynių iš eilės, dabar balandžio 7 diena.
Balandžio 10-ąją panevėžiečiai žais prieš Šiaulių komandą, Kauno Žalgiris prieš Telšių Džiugą, kuris tik šiandien užleido pirmąją turnyro lentelės poziciją, kuomet Vilniaus Žalgiris įveikė Šiaulius. Jeigu paminėjau praėjusios sezono lyderius tarp nepraleistų įvarčių rungtynėse Panevėžio komandą, tai šį sezoną tikrai Telšių Džiugas po 6 turų dar nepraleidė nei vieno įvarčio, tai labai stebino, kuri praėjusių metų sezone kovojo dėl išlikimo lygio, šiais metais kol kas. O! Kamuolys vartuose! Noelis Ambo siunčia linkėjimus ir rodo, kad jis čia yra bosas Kauno Dariaus ir Girėno stadione. 25 minutė. Panevėžys muša pirmąjį šių rungtynių įvartį. Noelis Ambo pasižymi dabar. Antrasis jo įvartis šį sezoną Top Sport A lygoje. Panašu, kad tas įvartis būtent Vėliuliui sveikatos netneša. Reikia jam šiokios tokios pagalbos, bent jau kol kas nekyla nuo vėjos. Noelis Ambo praėjusiame sezone 6 kartus pasižymėjo Top Sporto lygoje, porą rezultatyvių perdavimų atliko britas. Nuša jis antrosiose rungtynėse pailiui. 1-0 priekyje svečiai. Pažiūrėsime, ar keisis kažkiek tas Kauno Žalgirio žaidimas po praleisto įvarčio. Dar laukia užtvirtinimo Donatas Rumšas. Varo patikra šiuo metu yra atliekama. Bet jau iš pirmo žvilgsnio atrodė viskas sąžiningai pagal taisyklės, bet aišku, tie formalumai turi būti atlikti. Ir po patikros įvartis lieka galioti. Įmušė įvartį iš kart, savo varžovus spaudžia panevėžiečiai. Nenusiteikia jie mažinti apsukų. Klimavičius išmušė kamuolį už aikštės ribų. Danuvičius. Sinceras. Perdavimas pažemė Armanavičiui. Iš dešinės į kairę persikėlė ataka. Vyksta atsimušti Panevėžiui. Tačiau jie ir toliau ginasi. Priminsiu, kad Panevėžys yra vienintelė likusi Top Sporto lygos komanda, kuri dar nėra laimėjusi nei vienerių rungtynių, oficialių rungtynių šį sezoną. Top Sporto lygoje. Bravo! Buvo siunčiamas kamuolys link Noelio Ambo. Panevėžio komanda dabar niekur neskubės, pirmaudami 1-0. Patyrę žaidėjai tikrai nebėgs niekur į priekį, stačiom akimis, tai ramiai žais visas standartinės padėtis, kur reikės visur lėtins rungtynių tempą. Žinau, dar tik rungtynių pradžia, bet 1-0 irgi yra rezultatas, tai prisiminkime ir buvusius Europos čempionus, ir graikus, ir portugalus. Daug tų pavyzdžių, kuomet ir 1-0 ir lygiosiomis sužaidus pabaudinių laimėjus galima tapti ir Europos čempionais, tai patyrusiems žaidėjams 1-0 yra geras rezultatas, tai aš manau, tikrai Panevėžys nieko kol kas neskubės. Disciplinuotai ginsis ir bandys išnaudoti sudariusias erdvės Kauno Žalgirio, kuriems bus privalu mesti daugiau pajėgų į ataką ir atsidaryti, vadinkim taip, šį sezoną pergalę Darius ir Girėno stadioną. Na taip, rezultatas nebejotinai, kad privers rizikuoti.
Dangovičius. Kroato smūgis savo vietoje. Vytautas Černiauskas. Buvo jis tame sezone, kai Rygos RFS klubas pateko į UEFA konferencijų lygos grupę etapą. Tais pačiais metais ir Vilniaus Žalgiris į grupės pateko ir tikrai kovojo garbingai. Suteikė šventę ne tik vilniečiams, bet aišku ir visiems lietuviško futbolo mylėtojams. Ir visai bendruomeniai futbolo, tai šaliai ir visai ekonomikai tikrai būtina tie pasiekimai geresni kiekviename sporte, tiek futbolo krepšinėje dažniausiai matome sportas ir kitom sporto šakom. Tai kuo aukštesniuose turnyruose dalyvaus mūsų komandos ar rinktinės, to tai geriau bus ir visai šaliai ir bendruomeniai ir augančioms kartoms. Kampinis netrukus. Dolžnikovas, kaip visuomet, labai aktyvus, rungtyniaujantis savo krašte ir tikrai ten žaisti prieš Ernestą Vėliulį, kuris galbūt yra daugiau pratęs rungtyniauti krašto saugo pozicijoje, ne tokio krašto gynėjo, vadinkim, šiuo atveju atsidūręs pozicijoje, tai tikrai Artūras, manau, imsis drąsiai indulių veiksmų, bandysim žaidinėti tiesioginį savo konkurentą ir sukurti šiek pavojus prie Panevėžio vartų. Gratas Irgedas. Pakels kamuolį. Pusę valandos rungtynėse jau ištiksėjo. Černiauskas mušo kamuolį tolyn. Sirgedas. Gudriai sumastė Gratas sužaisti tiek 16 metrų perdavimą, kuomet didžioji dalis pandžių žaidėjų buvo baudos aikštelėje. Tai labai sumanų žaidėjas, kuris pamatė Dangubičių laisvą būtent toje zonoje. Nepavyko dabar suktukas Viliui Armanavičiui. Pongo lenktynė su varžovu, perdavimas atgal vartininkui. Vainas, na. Kučys išsilaikė ant kojų. Sirgedas. Kamuolys buvo siunčiamas link Artūro Dolžnikovo. Nazanas atgal. Kauno Žalgiris kol kas vertina objektyviai situaciją. Tikrai nedaro skubotų veiksmų, matėm situaciją, kuomet galėjo bandyti paspausti Panevėžio žaidėjus, bet liko organizuoti, atstoja savo gynybinės pozicijas, tai dar tik pusvalandis prabėgęs, tai daugiau nei valanda rungtynių su pridėtų laiku lieka rungtyniauti. Tikrai dar kol kas objektyviai vertinta situacijas ir nieko irgi neskuba, kaip ir Panevėžys, taip ir Kauno Žalgiris. Juolab, kad Kauno Žalgiris šiandienos rungtynėse neturi galbūt tiek daug atakuojančio plano žaidėjų ant atsarginių suolelio. Žvelgiant į neoficialią statistiką, kol kas daugiau kamuolį kontroliuoja Kauno Žalgiris, 60% prieš 40. Visa Panevėžys atliko daugiau smūgių. 3 iš jų 2 į vartų plotą. Vienas puikiai žinome, kuo baigėsi, kai atsidarė rungtynėse Noelis Embo. 25 minutę po Vėliulio perdavimo. Remeikis. Robertas Mazanas. Čia ir kamuolio kontrolės patikslinti procentai. 59 prieš 41. Sirgaliai bando užvesti savo mylimą komandą. Skanduoja Žalgiris, Žalgiris. Smagu, jog Kauno Žalgirio palaikymo bendruomenė irgi didėja, po truputį būrėsi, tai prisiminkėjom praėjusią sezoną, kai tik prasidėjo tas jų organizuotas palaikymas, tai matome šį sezoną tikrai tęsiasi daug jaunų veidų tribūnoje, tai auginasi, vadinkim, tą savo bendruomenę, tą savo kultūrą, tų žaidėjus, tų tiksliau fanus, kurie palaikys savo klubą, tai smagu, jog
klubas didelis flagmanas Lietuva ir visam Pabaltyje buria tą bendruomenę. Ir jeigu viskas vyks gerai, tai palinkėkime juos po kelių metų. Ta palaikančių bendruomenė būtų panaši kaip Vilniaus Žalgirio, Alytaus Dainavos ar bet kurio kito didžiojo futbolo klubo. Ir matėme, kad ir nemažai tų vaikų, jaunų sirgalių, kurie auga ir suprantame, kad tapatinasi su Kauno Žalgiriu. Iš tiesų teko matyti prieš rungtynes, tai Kauno Žalgiris labai šauniai organizavo daug įvairių veiklų prieš rungtynes ir akademijos auklinės ir kitiems miestiečiam ir jauniem vaikam. Tai vienas iš sektinų pavyzdžių galbūt kaip futbolo klubai ar organizacijos turėtų bandyti prisivilioti tuos bendruomenės narius į stadionus, jog mūsų futbolas būtų labiau matomas, nes tikrai futbolininkam yra skirtumas, kuomet rungtyniauti pilname stadione ir stadione, kur skaudus susidūrimas. Stabdomas žaidimas, čia ir geltona kortelė yra rodoma Jovanui Čadženovičiui. Futbolininkas iš Balkanų kiek persistengė dabar. Situacijos pakartojimas. Kentėjo Karolis Šilkaitis. Suteikiama jam medicininė pagalba. Panašu, kad gyvens galės tęsti rungtynes Šilkaitis. Apie 10 minučių lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Keičiasi sportinę avalinę Ernestas Veliulis. O teisėjai taipogi stebė, ar tai nebuvo galbūt net ir raudona kortelė. Tas pavojingas veiksmas buvo aukštai iškėlus koja, tai Donatas Rumšas tikrai neskuba atnaujinti rungtynių. Galbūt kolegos iš VAR kambario stebi tą situaciją dar kartą ir bandys išvelgti, ko mes nepastebėjome. Pauzė žaidime. Ir taip Donatas Rumšas rodo VAR gestą. Bus įdomu pamatyti tą situaciją dar kartą. Kaip jie atrodė iš kitų kamerų, iš kitų kampų. Tikrai pavojingas veiksmas iš pirmo įspūdžio buvo, bet kiek jis pavojingas buvo, pamatysime, tikėkimės, stambesnių kadrų. Jau dabar prie ekrano Donatas Rumšas. Tikrai aukštokai kėlė koją Čadženovičius. Panašiai kaip ir kovos menus. Aišku, žaidėjas nepamatė atbėgančio Karolio Šilkaičio, bet nevalnus susidūrimas ir tikrai Donatas Rumšas ir kolegos įvertins objektyviai šitą situaciją patyrę teisėjai. Matysime atšaukimą geltoną kortelę. Ir traukiamą raudoną. Tai yra trečiosios šios dienos rungtynės Top Sporto lygoje, kur yra rodoma bent jau viena raudona kortelė. Čadženovičius siunčiamas ilsėtis. Nors Panevėžys dabar pirmauja, tačiau turės vieno žaidėjo deficitą. Čadženovičius. Klimavičius taip pat gavo geltoną kortelę už veiksmus kiek anksčiau, kaip supratau. Už kalbas greičiausiai ir toliau piktas Linas Klimavičius. Matome, abiejų komandų žaidėjai kalbas savo treneriais, tai tikrai imsis kažkokių veiksmų tiek Panevėžio komanda, kaip organizuos savo išsidėstymą iš tiek Kauno Žalgiris, kaip jie bandys išnaudoti sudariusią jiems palankę situaciją. Tai aš manau, Panevėžys labai lauks šio kėlinio pabaigos, tas 7-8 minutės labai kantriai bandys išeiti į pertrauką išsaugodami rezultato. Kauno Žalgiris, kodėl nepabandžius jiems parizikuoti,
netgi dabar iki pertraukos, kol Panevėžiai tau dar nėra pilnai organizuoti. Na, nebijotinai ir su keitimais Gino Letieri neskubės, lauks pertraukos, o po to jau galvos, kokius pokyčius galima daryti sudėtyje. Štai toks pirmasis kelnys, matėme įvartį, matėme ir raudoną kortelę. Matome iškart Kauno Žalgiris šiek tiek surotavo savo žaidėjus, tai Gratas Sirgedas, kuris pirmas 35 minutės žaidė labai arti šonės linijos, tai dabar iškart eina rungtyniauti daugiau aikštės centrą, kur galės išnaudoti savo stipriasias pusės, priimant kamuolį, atlikti tuos pavojingus perdimus ar smūgiuojant į vartus, tai neveltui vienas rezultatyviausių klubo žaidėjų visų laikų, tai jo gynėjai jau dabar bandys išnaudoti aikštės kraštus ir didesnėm pajėgom bandys atakuoti Panevėžio gynėjų liniją. Bus gražinamas kamuolys į žaidimą. Kasparas Dubra būtent tai atlieka. Ilgametis Latvijos rinktinės futbolininkas daugiau nei 60 rungtynių sužaidęs už nacionalinę komandą. Teisėjo švilpukas. Mazanas dar yra kviečiamas ir pokalbiui su teisėju. Už tokį veiksmą galima pamatyti ir antrą raudoną kortelę. Ta pati pagalvojo, kad gal vienos raudonos mažai Panevėžiui dabar. Šiandien rungtynėse matėm, iš tiesų Širvintuose rungtynę Transinvest su Sūduva, tai dvi raudonos kortelės, tiksliau dvi geltonos, kurios pavirto raudonas, tai nedažnas atvejis futbole ir ypač lietuviškame futbole, tuomet komanda lieka rungtyniauti 9-11. Šiauliai prieš Vilniaus Žalgirį taip pat gavo vieną raudoną kortelę, besibaigiant antrajam kėliniui, Sirgedas. Bičiaus pavandė prigauti nepasiūlą, pasivartovą. Aistrų ir emocijų vis daugiau. Gino Letieri atrodo pakankamai ramus, dabar jo balsas jau puikiai girdimas Dariaus ir Girėno stadione. Kauno Žalgirį irgi unikali situacija. Pirma šį sezoną tokia situacija, kuomet turės kiekybinę persvarą žaidėjų. Dviejose rungtynėse šią zoną turėjo kiekybinę mažumą, tai tiek rungtynėse, namų rungtynėse su Hegelman, tiek išvykos Šiauliuose, kur žaidė mažumoje, tai šiose rungtynėse kol kas matome, kad jos 11-10, tai galbūt jos bus sėkmingesnės. Embo pažiūrė taisyklės. Prie kamuolio Sirgedas. Sulaukė perdavimas link baudos aikštelės. Klimavičius lieka gulėti ant vejos. Dar viena kieta situacija, kietas epizodas. Tikrai niekur neskubės Panevėžietis. Taip, žinišką patirtį sukaupęs. Tokius epizodus jis tikrai gali puikiai išnaudoti. Kampinis. Matom, antras išmetimas iš užribio, kur Secinse ir išmeta kamuolį toli, kamuolį baudos aikštelę ir uždirba antrą kampinį, būtent iš to išmetimo, į tolimo įmetimo baudos aikštelę, tai visos standartinės padėtys, kiek yra svarbios tokiose klampiose rungtynėse, tai
bando abi komandos pasinaudoti tais tomis mažomis detalėmis ir uždirbti kažkokios papildomos naudos. Ketvirtasis Kauno Žalgirio kampinis. Panevėžys tokių situacijų kol kas turėjo dvi. Ne iki galo užtikrintai Vytautas Černiauskas. Galiausiai rimtesnių nemalonumų Panevėžio komandos vartininkas išvengia. Taip pat be jokios skubos. Prasidėjo paskutinioji pirmo kėlinio minutė, bet aišku laiko bus pridėta. Davainas na. Perdavimas. Armandas Kučys buvo ieškomas. Tai šauniai sukovojo dėl kamulio Armandas. Jaunas žaidėjas, kuris vis daugiau gauna pasitikėjimo ir nacionalinėje rinktinėje. Tai yra vienas iš lyderių jaunimo U21 rinktinėje. Tai praeitą sezoną jam sugrįžus rungtyniauti į Lietuvą Kauno Žalgirį. Tikrai matome, turi ir klube pasitikėjimą, ir trenerių. Keitėsi treneriai, bet Armandas turi savo žaidybinio laiko. Ir tikrai žaidėjas, kuris rungtyniaujant tarp vyrų, treniruojantis nuolat ar su vyrais, gali turėti gerą ateitį. Žaidėjas, kuris... Mažiausiai 4 minutės pridėtos pirmajame kėlinyje. Kauno Žalgiris vis agresyviau, eina spausti varžovus. Žinojom, turi papildomų žaidėjų, tai tikrai neduos lengvai žaisti Panevėžiui nei vienoje situacijoje. Tai papildoma rizika panevėžiečiams ir papildomos galimybės Kauno Žalgiriams. Laukia įdomus antrasis kėlinys. Pažiūrėsime, ką sugalvos Gino Letieri šioje situacijoje. Palaciosas Veliuliui. Rastas Veliulis. Apibėgo vieną varžovą, Noelis Zembo. Šiek tiek per toli atšoko kamuolys jam nuo kojos. Ernestas Veliulis labai aktyvus savo krašte, tiek atliko rezultatyvų perdavimą. Tai dabar matome, Žilumos pasijungė atakas, žaidėjas labai veršlus, labai norintis padėti savo komandai pelninti įvartį. Tai tikrai nėra ta pozicija, kur dabar rungtyniauja kraštinio, vadinkim, kaip gynėjų, tai daugiau atakuojantis žaidėjas. Pražanga užfiksuota. Milius Armanavičius prieš Federico Palaciosą. Šalys Ambo. Nebuvo pats lengviausias perdavimas link Sarpongo. Gubičios. Gratas ir Gedas. Perdavimas kairėn. Sukotas aikštelė. Kaip įmanoma, toliau mušo kamulį dabar Sarpongas. Kėlinio pabaigoje šturmuoja varžovų vartus kauniečiai. Gražiai juda kamuolys. Nebus 11 metrų baudinio, tą rodo Donatas Rumšas. Vandas Kučys lieka gulėti ant vejos. Žaidimas nėra stabdomas. Angubičios. Op, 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 kamuolį!
49. Pirmojo kėlinio minutė. Skersas perdavimas. Sunkios minutės Panevėžiui. Na, situacija ta, tu pirmauji, bet tikrai labiau nori keliauti į tą rūbinę. Natūralu, iš tiesų daug energijos reikuoti veiksmai, tas judėjimas, besiginant, reikiuojantis, spaudžiant varžovus, duodant spaudimo kamulio, kur žovai nevai nepadarytų perdamai baudos aikštelę, tai tikrai atima labai daug jėgų. Viskas, Donatas Rumšas stabdo žaidimą, pirmasis kėlinys baigtas 25 minutę. Svečiai iš Panevėžio įmušė pirmąjį ir kol kas vienintelį šių rungtynių įvartį Noelis Nembo. Jo autorius po Ernesto Veliulio perdavimo pavyko pasižymėti futbolininkui iš Jungtinės karalystės. Ir aišku, kitas epizodas, tai Čadženovičiaus raudona kortelė. 38 minutė, komandinė statistika, kamuolį ilgiau kontroliavo kauniečiai, pakėlė daugiau kampinių. Smūgių statistika 2-3. Į vartų plotą 1-2. Visai netrukus mes turėsime progos išgirsti ir karštą interviu. How important it for you and what we can expect on second half today? I think you know, firstly I have to give a congratulations to my teammates because we had a, you know, we had a plan and we stuck to it. And you know, second game in a row scored. I don't know what to say. It's just like the hard work we're doing in training, and you're trying to apply in the game. So I'm happy with myself and also happy with my teammates because without them, it will be difficult for everyone. But I'm happy. Collectively, we are happy. Not just for me, everyone. Thank you. Good luck. Noelis Nembo, ką tik davė karštą komentarą, dėkoja jis komandos draugams, sako, turime savąjį planą, sunkiai dirbame treniruočių metu ir siekiame to norimo rezultato, esame laimingi šią akimirką, bet žaidimas Kauno Dariaus ir Girėno stadione tęsis jau po pertraukos.
Sveiki sugrįžę į Kauno Dariaus ir Girėno stadioną Top Sport A lygos. Centrinė pro dvikova Kauno Žalgiris prieš Panevėžį. 1-0 panevėžiečiai priekyje šiuo metu. Po pirmojo kėlinio netrukus startuos ir antroji dvikovos pusė. Jovanas Čadženovičius gavo raudoną kortelę dar pirmojo kėlinio metu. Abiejose komandose ir keitimai yra atlikti. Žanas Benedičičius keliamas nuo atsarginių suolo. Vilių Armanavičių jis keičia. Būtent toks keitimas. Na, slovėnas po diskvalifikacijos sugrįžta į Top Sport A lygos kovas. Pažiūrėsime, kaip šiandien jam seksis. Startas duotas, antrasis kėlinys prasideda. Lietuvos rinktinės trenerių štabo narys Vaidas Sabaliauskas taip pat stebi šias rungtynes. Kokie tavo įspūdžiai apie tą pirmąją dvikovos pusę? Tai, iš tiesų matėme daug kovos iš ties viduryje, tai ganėtinai uždaras futbolas. Nebuvo daug tranzicijų, tų vadinimų išėjimų į greitas atakas, bandant išnaudoti tas erdvės, tai ganėtinai organizuota abi komandos gynėsi iš ties viduryje, tai matėm ir statistiką, jog Kauno Žalgiris šiek tiek daugiau kontroliavo kamuolį, bet iš to apčiuopimos naudos kažkas neturėjo, tai iš tiesų abi komandos nedaug smūgiavo ir į vartus, tai palinkėkime ypatingai ir Kauno Žalgirio komandai, kurie tikrai nėra toj pozicijoje, kur norėtų būti, pasiekti tą pirmą įvartį išlyginamojo, toliau jau intrigos ir gero reginio žiūrovams. Andžino Letieri taip pat atliko vieną keitimą. Iš karto po pertraukos Federico Palacios Asansuolo, Tavasas Grobsovas vietoje jo. Štai toks Letieri sprendimas. Mušamas kamuolys už aikštės ribų. Prisimenant žaidėjus, kurie šiuo metu aikštėje, svečių komanda Panevėžys vartuose Černiauskas, pirmasis numeris aikštėje, komandos kapitonas Linas Klimavičius, ketvirtas numeris Dubra, septintas Veliulis, Kaktuva 15-asis, Čadženovičius jau nebėra, Remeikis 21-asis. Nieko nėra, žaidimas tęsiasi, toks teisėjo sprendimas. Sarpongas 23-as, vietoje Palacijos, o 5-asis Gorobsovas. Embo 36-as ir Mazanas 72-as. Tokia sudėtimi dabar žaidžia. Panevėžiečiai, Kauno Žalgirio 11-ukas vartuose Ignas Klukas, 13-asis numeris aikštėje 7-as Daužnikovas, vietoje Armanavičiaus pasirodė 21-asis Žanas Benedičičius, taip pat aikštėje 9-as Dangubičius, 10-as kapitonas Sirgedas, Šiukaitis 15-as, Sincieras numeris 18, Arnagasas 23-as, Devainas Na 24-as, Nosminas 43-as ir Kučys numeris 47. Daužnikovas. Pažeistos taisyklės. Kaktuva yra neteisus. Dvigubą Vokietijos ir Angolos pasą turi šis futbolininkas. Yra žaidęs ir Vokietijos jaunimo rinktinėse. Leverkuseno Bayerio sistemos dalis buvo jis, tiesa, oficialių rungtynių už pagrindinę komandą jam sužaisti neteko. Sirgedas. Daužnikovas užsitaiso patranką. Uždirba dabar kampinį. 4 kampinius kauniečiai kėlė pirmajame kėlinyje. 2 tokias situacijas turėjo Panevėžys.
visus tuos keturis, dabar jau penkis kampinius Kauno Žalgiriui bus pakėlęs Grantas Sirgedas. Mazaras pirmasis reagavo į kamuolį. Sirgedas. Į baudos aikštelę. Bangučiaus smūgis blokuotas. Dar vienas aukštas kamuolys. Galiausiai tą kamuolį griebė Vytautas Černiauskas. Jo nuomonė prieš tai nuošalė buvo, bent jau tokį gestą teisėjams parodė Vytautas Černiauskas. Dangovičius. Nuolis Ambo. Pažeidžia taisyklės. Net Gytičius buvo atsidūręs ant vejos. Atsėjo Milan klubui. Tada jis yra priklausęs. Pačio perdavimas. Bandė kombinaciją sužaisti kauniečiai. Čia mušti nepavyksta. Kol kas pirmos penkios minutės nėra lengvos Panevėžio žaidėjams. Matome, Kauno Žalgiris gerai sureagavo į esamą situaciją. Tikrai didžiąją laiko dalį praleidžia aplink varžovų baudos aikštelę, tiek atakuojant iš distancijos, tiek bando per kraštus, tik įvairiom kombinacijom per aikštės vidurį. Tai tikrai pirmos penkios rungtynės lengva apgultis Panevėžio vartų ir reikėtų panevėžiečiams šiek tiek sunerimti ir duoti galbūt daugiau spaudimo kamuoliui, neleisti taip lengvai tų kamuolių prisitenti į baudos aikštelę, nes Kauno Žalgiris tikrai turi žaidėjų, kurie gali tiek prasmūgiuoti iš distancijos, iš tolimesnių atstumų, tie, kurie po skirstotų perdavimų matėm, jau du ar trys kamuoliai krito baudos aikštelėje tarp Panevėžio centro gynėjų, tai reikėtų atidžiau šiek tiek prižiūrėti tuos perdavimus tiek iš kraštų, tiek iš tolimesnių distancijų. Ir aišku, šiek tiek pabandyti patiems pakontroliuoti kamuolio, nes besiginant tikrai nebus lengva tos rungtynės gintis ateinančias dar 40 minučių. Kūčys buvo nuskintas. Man atrodo, kad tai yra pirmojo kėlinio pabaigos tesinys, ta žaidimas, kurį mes dabar matome. Tikrai panašus. Kauno Žalgiris kontroliuoja tą kamuolį ir spaudžia varžovus. Labai panašus vaizdas ir matėme, jog pirmo kėlinio paskutinės tos ypatingai pridėto laiko minutės, galbūt ne paskutinės, bet pridėto laiko minutės, tai labai buvo sunkios panevėžiečiams. Tai Kauno Žalgiris jau sukūrė savo ir pirmus smūgius, ir pirmus momentus ir tikrai prispaudė varžovus. Jeigu vadinkime taip, jų baudos aikštelė, ne aplink baudos aikštelė, tai reikėtų tikrai nuraminti tą tempą, ką ir dabar matom, Černiauskas daro, niekur neskuba. Išsivaro visus žaidėjus ir be rizikos bando sužaisti tuos kamuolius vertikalius į priekį. O čia ir galėtų būti Kauno Žalgirio viena iš galimybių, būtent kuomet yra erdvių už panevėžiečių nugarų, greitai pabandyti juos užpulti, nes tikrai turi greitų žaidėjų, tiek Armandas Kučys ir Artūras Dolčnikovas ir patyrę žaidėjai, kurie gali atlikti tuos pernus iš gilumos, tai tikrai nėra lengva bėgti gynėjams į savo vartus, veido Ciukus, tai Panevėžio gynėjams ir Linas Klimavičius patyręs ir Kasparas Dubra patyrė, tai tikrai stiprus prie perdamų iš kraštų, prie ilgų perdamų antrame aukštoje žaidimo galva, bet būtent kuomet jau bėga veidų į savo vartus, tai manau, čia gynėjai tikrai norėtų kuo mažiau tokių situacijų. Matysime, kaip toliau klostysis tas žaidimas. Dar vienas teisėjo švilpukas. Ta paskutinioji minutė, dvi, toks žaidimas parankus Panevėžiui, viskas išlėto, neskubant laikas, kad ir kaip būtų tiksi į jų pusę, kuomet Panevėžys yra pirmaujanti komanda. Laukiame sunkinuko į baudos aikštelę. Mavičius.
Dabar jau į priekį rūksta šeimininkai. Taip šauniai sustabdė ataką Gorupsovas, tai labai patyrė žaidėjas, tai irgi su manus ir trenerių štabo keitimas pagyvinti žaidimą įleisti tokį patyrusį vidurio saugą, kur mažumoje reikia daugiau gynybos, gynybinių veiksmų, tai tikrai žaidėjas, kuris geba gintis ir gerai gintis, tai svarbius irgi strateginis keitimas iš panėžio trenerių štabo. Šiaip pats dar tikėjai, kad Gorupsovą matysime Lietuvoje po pabaigoje, čia gali būti pavojinga. Viskas priklauso nuo žaidėjo, tai žinoma, Žalgiris, kiek žinom, tarp sezonėje Vilniaus Žalgiris atsiveža šį žaidėją, bent jau norėtų turėti pas ją sudėtyje, vėliau įvyko tam tikrų pakeitimų, niuansų, žaidėjas atsidūrė pas tiesioginį konkurentą Panevėžį, tai kol kas, aš manau, Vilniaus žalgiriečiai galbūt labiau laimingi šio transferu negu Panevėžys, bet sezonas dar ilgas, dar tik šeštas turas, dar visko prieš akie bus. Būtent žvelgiant į tą vyro lentelę, tikrai taip. Žalgiriečiai šiuo metu pirmi, Panevėžys paskutinis. Šiandien laimėtų aukštaičiai, smūgis. Lievui langus, mušamas kamuolys. Aš esu kiek daug judėjimo iš Kauno Žalgirio žaidėjų, tai begalė kirtimų į gilumą, begalė rotacijų, tai labai apsunkina Panevėžio gynėjams, tuos gynybinę organizaciją labai apsunkina, tai nuolat reikia sekti savo dengimui, nuolat matyti kamuolį, tai matom, kaip dažnai atsiduria kauniečiai laisvi ir baudos aikštelėje prie mūsų kamuolį tikrai reikėtų galvoti, kaip duoti daugiau spaudimo, neleisti laisvai išspunguoti, nes Kauno Žalgiris anksčiau ir vėliau tikrai prisišaudys ir tikrai sukėlas daugiau pavojaus Vytauto Černiausko vartams. Teras. Taip, tenka žaisti Panevėžį, Matijus Remeikis. O toliau nuo baudos aikštelės. Išmuštas kamuolys. Atsimušinėti panevėžiečiams, dabar bandymas išbėgti į greitą ataką. Įvykių epicentre. Vieną rezultatyvų perdavimą jau šiandien atlikęs Ernestas Vėliulis. Į priekį mušomas kamuolys. Divainas, na. Kučys. Prigavo jį Gorupsovas. Šeštąją Gorupsovas praleido dar tik kiek daugiau nei 12 minučių, bet tikrai kelis gerus epizodus jis užfiksavo. Tiek perimdamas kamuolį, tiek ir nutraukdamas Kauno Žalgirio galimai pavojingas atakas. Šaukaitis. Dolžnikovas. Moslinas. Džino Letieri dar vieną keitimą ruošia. Pro smūgis, bet netiksliai Žanas Benedičičius. Kaip tik dabar yra proga atlikti keitimą. Žalis Ambo savo į pasirodymą baigia. Kvaduo Samo į jo vietą žengia dabar. Antrasis Džino Letieri keitimas. Dvidešimt vienerių metų futbolininkas iš Ganos. Pažįstamas jam baltiškas oras. Yra jis rungtynevęs Jūrmalos Spartako klube. 22 metų sezone ir 5 įvarčius jis šio Latvijos aukščiausioje futbolo lygoje. Panevėžys atliko labai įdomų sumanymą, trenerių štabas, tai
Nebuvo įvarčio autorių, pakeitė būtent tavo minėtas žaidėjas, kur ir suformavo gynybinį bloką iš 9 žaidėjų. Pražanga. Neikis iki galo stengiasi sužaisti, už tai pasiima geltoną kortelę. Bet reikėtų tikrai pagirti žaidėją už pastangas, tai jaunas žaidėjas, viršlų žaidėjas, kuris ir esant mažumoje tikrai rado ir jėgų, valnių jėgų atsidurti varžovų baudos aikštelėje, prie baudos aikštelės ir pakovoti dėl kamuolio, tai būtent tik su tokiu atsidavimu galima kažką pasiekti. Tai dar kartą norėčiau pagirti Matijų už tokį jo būtent spurtą ir pasiaukojimą dėl komandos. O pratesiant temą apie organizaciją, tai matom, Panevėžį pamatysim. Realiai 5 gynėjai ir 4 saugai, tai komanda rungtynėjo be puolėjo, tai nėra toks dažnas atvejis futbole, kokį met pasirinka tokią organizaciją, tokį bloką, bet bus įdomu stebėti, lieka pusvalandį žaidimo ir galbūt ir duos naudos papildomos. Žalgiriečių ataka dabar. Devainas, na, Sirgedui. Šiais sužaidė kombinaciją. Ataką gali tęsti šeimininkai. Danguvičiaus. Smūgis. Artūras Dolfnikovas. Stiprų kamuolį paleido į vartus. Dar kartą situacijos kartojimas. Sureagavo Vytautas Černiauskas. Artūras pabandė netikėtai. Kučys. Prasmugiuoti į artimą kampą, dažniausiai tokia situacija vis tiek yra atliekamas arba perdamas į baudos aikštelę polėjams arba smugiuojimo į tolimą kampą, tai pabandė tikrai netikėtai nustebinti Černiauską, bet patyręs vartininkas užsiėmė gerą poziciją ir dėl iššūkių tai nesukėlė. Dar vienas papildomas šansas Kauno Žalgiriui. Dolžikovas. Prieš jį Beliulis, 2-7, numeriai vienas prieš kitą. Beliulis, iš pirmo žvilgsnio atrodė, kad stumtelėjo varžovą, bet ribų ir taisyklių nepažeidė. Donatas Rumšas su kolegomis labai patyrė teisėjai, tai tikrai gerai vertė tokias situacijas ir tikrai žaidėjai net neapeliuoja, nes pasitikė tiek teisėjais, tiek jų sprendimais, tai matome, kad nėra apeliacijų, net gerai kontroliuoja rungtynės, tai tikrai džiugu, kad turime ne tik futbolininkų, kurie rungtynė aukštame lygyje, bet turime ir teisėjų, kurie kokį teisėjo tame aukštame lygmenyje, tai europinės rungtynės labai gera patirtis būtent mūsų teisėjams. Na, taip, Rumšas vienas tų arbitrų, kuris ir ryškiausiams žvaigždėms yra ištraukęs kortelių. Štabintas kamuolys Šilkaičiui. Pirmasis prie kamuolio Černiauskas. Kaip tikras veteranas dabar sužaidžia vartų sargas. Taip, niekur neskubėdamas ir kokią 20 sekundžių. Sudegino. Iš tiesų dažnai vartininkai naudoja šią gudrybę, pavadinkime, jog neskubai vesti kamuolių, tai taisyklės leidžia, taisyklės, vadinkime, reikalauja, tai vesti daug sparčiau per 6 sekundės, tai vartininkai dažnai gali pamatyti, kad ir 20 sekundžių rankose laiko kamuolį, vėliau dar išsimeta ant vėjos, išsmugiuoja, tai realiai tas kamuolio išmušimas trunka 25-30 sekundžių, kur taisyklės reikalautų šiek tiek sparčiau. Keitimą atliks Glenas Tolis. Keitimas jau yra paruoštas.
Tiesa, jis bus atliktas šiek tiek vėliau. Šešiasdešimt penktoji rungtynių minutė. Devainas na. Perdavimas Šilkaičiui. Taip prie progas vaikinai sustojo žaidimą. Bučys. Geras jo perdavimas, ataka tęsiasi. Smūgis, oi! Į vartų konstrukciją pataikė Benedičičius. Vėliau nuošalia užfiksuota. Aštriai sužaidė Kauno Žalgiris. Fortūna nusišypso Panevėžiui. Maksime Spano. Žengė į aikštę, jis keičia Karolį Šilkaitį. Ir automatiškai Noslinas keliauja į priekį, tai aukštas žaidėjas, tai su Armando Kučiu sudarys polėjų tandemą, tai tiek prie visų skirsuotų perdimų, tiek prie visų ilgų kamuolių baudos aikštelę, tai papildomą jėga Kauno Žalgiriui, kas dar bus vienas ginklas jų arsenalą, kaip galimybė turėti savo progas. Dabar Panevėžys, matom, kontratakuoja, tai vėl 4-5 žaidėjai ateina į baudos aikštelę, tai matosi, komanda ne tik nori apsiginti, bet atpelnyti ir antrą įvartį. Na taip, jaustumės gerokai komfortiškiau, jeigu pasiektum antrą įvartį. Tiesa, jo dabar nėra. Sirgedas. Perdavimas dešinėm. Daug Kauno Žalgirio perdavimo. Kaip svarbu kauniečiams greitai dalintis kamuolį, žaisti vienu dviem lietimais, neleisti panevėžiečiams užsiimti gerų pozicijų besiginant, tai matome, kai tik tai greitai sužaidžia vienu dviem lietimais, 3-4 perdavimus, kaip susikūrė vieną ar kitą erdvę, būtent ir laisvės žaidėjas dažnai prisima kamuolį. Tai ir toliau tai reikėtų tęsti kauniečiams, jeigu norėtų susikurti kažkokių pavojingų momentų. Tai tikrai žaidėjai matosi, žino, ką daro aikštėje, treneriai objektyviai vertina tą situaciją, pasiūtė žaidėjams per pertrauką tą žinutę ir matome, Kauno Žalgiriečiai tikrai užgulė varžovų vartus, nors ir Panevėžys labai patyrus komanda ir turinti patyrusių žaidėjų, kurie geba nuraminti žaidimą, bet jiems niekaip nesiseka užvaldyti kamuolio ar kažkaip sužaisti šiek tiek praktiškiau savo komandai. Spano. Yra žaidęs ir aukščiausioje Prancūzijos lygoje keletą rungtynių. Stabdo Arkliusio Samoa. Matė, kad toje situacijoje jau kamuolio nepasieks. Panevėžiečiams nėra taip lengva išeiti į greitas atakas, realiai neturi nei vieno polėjo priekyje, kas galėtų šiek tiek prilaikyti kamuolį, sukurti laiko ir erdvės saugams ar gynėjams pasijungti atakas, tai tikrai reikėtų pabrangyti tą kamuolį, ką minėjo prieš tai, ir aišku, jeigu yra erdvių, kaip dabar pabandyti išnaudoti, tai situacijos 3-3 yra pavojingos. Vėliulio skersas perdavimas. Sarpongas praktiškai krisdamas dar rado komandos draugą. Žaidimas tęsiasi. Antrajame kėlinyje Kauno Žalgiris kamuolį kontroliuoja 85%. Na ir tai matoma, aišku, plika akimi. Dolžnikovas. Tangubičius. Noslina nėra taip lengva pastumti. Žalgiriečių apgultis tęsiasi. 5 smūgius jie atliko antrajame kelnyje. Dolžnikovas.
dabar šiek tiek persistengia. Artūras Dolžnikovas. Septyniasdešimtoji šių rungtynių minutė. Žinoletieri ir toliau pasiruošęs atlikti pokyčių sudėtyje. Du žaidėjai iš karto bus keliami nuo suolo. Sirgaliai šaukia geltoną duok Černiauskui. Dvigubas Letieri keitimas. Markas Beneta. Keliamas nuo suolo. Mazonas keliauja ilsėtis. Taip pat ir Remeikio rungtynės jau baigtos. Nemanja Bosanačičius, futbolininkas iš Serbijos, kyla nuo atsarginių suolo. Su Hegelman klubu debiutavo futbolininkas iš Balkanų. 35 minutes jis spėjo sužaisti. 29 metai yra jam. Yra žaidęs netgi Kinijoje, žinoma, Serbijoje. Nepamirškime ir makedonų Strugos klubo. Zančičiaus ir pirmosios apeliacijos teisėjui. Sirgedas. Kambičius, stiprus smūgis. Oponentas tą kamuolį sugėrė. Beneta. Pilnas energijos, ką tik pasirodęs aikštėje. Štai tokie panevėžiečių bandymai išeiti į atakas. Lenas Tolis žaidėjams sako, kalbėkite tarpusavyje, kai esate aikštėje. Kučys! Galingas jos smūgis. Geras rungtynės žaidžia Armandas. Būtent šiandieną irgi matom. Atsiduria dažnai baudos aikštelėje, bet ne tik baudos aikštelėje, kiek dažnai jisai padeda komandos nariams prisimti kamuolį, padeda išsitraukinėti varžovus, kaip ir čia pavyzdėje, išsitraukė vieną iš centro gynėjo panevėžiečių, tai atlaisino savo komandos nariams erdvės papildomos, kur kiti puolėjai galėtų ten prisimti kamuolį, tai tikrai geras jo judėjimas be kamuolio, gera dinamika, nors ir puolėjas ganėtinai aukštas, bet labai mobilus, labai koordinuotas, tai labai universalus žaidėjas ir aš manau tikrai labai reikalingas tokios rungtynės, o kuomet reikia būti ir nusileisti, padėti kažkur tarp linijų ir prie skersų perdavimų būti baudos aikštelėje, sukoordinuoti prie visų antrų kamuolių, tai tikrai kol kas tos 70 minučių yra ganėtinai geros jiems. Aišku, dar pavyktų pelnyti įvartį, tai būtų žiūrėjus fantastika. Na, matėme daug Kasparo Dubros emocijų. Iš pirmo žvilgsnio atrodė, kad galbūt kažkas labai rimto nutiko Latvijai. Bet vėliau pakilo nuo vėjos ir buvo nusiteikęs iš kart tęsti žaidimą, bet teisėjas paprašė palikti bent jau aikštę laikinai. Pakartotinai reikės gražinti kamuolį. Ismano. Žiūrime atakos tęsinį. Perdavimas Gratui Sirgedui. Dabar jis kairėje. Menedičičius. Sirgedas. Tiesų, kaip su menėjai, elgiasi Kauno Žalgirio trenerių štabas, tai Gratas irgi tą pastumdami į kairę, tai
kairėkojų žaidėjas, kuris gali lengvai atlikti perdavimus į baudos aikštelę, tai labai geras irgi žingsnis iš jų pusės, tai papildoma opcija, kaip atgyventi kamuolį į baudos aikštelę. Dar vieną kampinį kelią kauniečiai. Matome, kelintas kamuolys paduodamas grato būtent iš šio krašto, tai tas nueinantis nuo vartų dažniausiai keliauja pirmą virstą į pirmą zoną, būtent bando atakuoti kamuolį aukšti žaidėjai. Tai... Kaip žuvis vandenyje, tame kairiajame krašte jaučiasi Kauno Žalgirio kapitonas. Enedičičius. Nema. Spano. Nema. Daug perdavimų. Niko. Atsitraukia, ginasi panevėžiečiai. Jis jau baudos aikštelėje, Beneta. Beneta jau tikrai geriausiai pažįstamas stadionas iš visų panevėžiečių. Tikrai rungtyniavo ir nacionalinėje rinktinėje, tai patyrė žaidėjas, 30 metų žaidėjas, tai tokios situacijos taip lengvojo nebudrausi ir tikrai užsiima gerai po savo poziciją ir neleidžia važuojant būti pirmam prie kamulio. Raidas ir pats Kauno Žalgirio klube yra, tiesa, tuo metu kauniečiai dar šiame stadione nelabai turėjo progų. Kadangi vyko renovacijos darbai. Cinzieras. Baimės na. Į baudos aikštelę. Mosvinas pabandė iki galo sukovoti. Tai duoda savotiškų vaisių, su kamuoliu išlieka šeimininkai. Sirgedas. Dangubičius. Vytautas Černiauskas savo vietoje. Lengva duona Panevėžio vartų sargui. Pongas. Nepavyko apibėgti Spano. Danubičius dar kart smugiuoja. Rikošetas, kamuolys vartininko glėbyje. Kol kas tikrai drąsiai bando kauniečiai smugiuoti iš distancijos, iš 16-20 metrų, bet jie smūgį matome, didesnio pavojaus Černiauskui nesukelia. Tikrai vartininkas, kuris puikiai užsiima poziciją, tą matėme praeitą sezoną. Tikrai mirtinais momentais pagelbėjo savo komandą išlaikyti sausus vartus ir šiuo tikrai komfortabiliai jaučiasi prie tokių smūgių iš 16-20 metrų. Sirgedas. Laukė Kauno Žalgirio įvarčio Černiauskas. Ir šis mušo kamuolį. Donatas Rumšas fiksuoja pražangą. Basančičius nukentėjo. Devintoji rungtynių minutė. Vieną kartą jau Donatas Rumšas įspėjo Černiauską, kad greičiau būtų išžaidžiamas kamuolys. Spano. Dvigubą pasą turintis futbolininkas Alžyro ir Prancūzijos. Thank you.
Į baudos aikštelę. Toliau užtikrintai savo darbą atlieka Vytautas Černiauskas. Bet to pačiu tikrai labai pavojingas perdavimas, tai matom, yra trajektorija, ten daug šitie žaidėjai bandantys atakuoti kamuolį, tai netgi vienas iš būdų, kaip kauniečiams būtų galima pasiekti kamuolį, tai būtent tokie skirsi perdavimai, ką matėm prieš tai, tai smūgiai iš distancijos, matom dabar skersuoti perdavimai iš kraštų, tai tikrai bando naudotis visais įmanomais ginklais kauniečiai. Bet kol kas nepavyksta sukelti didesnio pavojaus prie Panevėžio vartų. Žiūrėsime, galbūt dar išnaudos kažkokių papildomų opcijų. Galbūt tai būtų kažkokie atmetimai nuo galinės linijos, kuomet Panevėžio 3 jau gynėjai centro yra arti vartininko aikštelėje. Ta atraminė zona ir laisvesnė 16-11 metrų zona. Matom, smūgiai iš 20 metrų nėra labai pavojingi, bet tai galbūt būtų pavojinga irgi atmetimui nuo galinės linijos, kuomet prasivaro žaidėjai kraštais ar sukombinuoja per kraštus. Ir jau čia galbūt būtų šiek tiek daugiau erdvės. Savo ruoštų Panevėžys bando išbėgti į tas greitas atakas, bet kol kas nieko jiems nepavyksta. Čia galbūt dar viena pavojinga situacija. Žiūrime tęsinį. Linas Klimavičius organizuoja Panevėžio gynybą, tai labai patyrę žaidėjas, kuris super turi lyderio savybės būtent prie tokių situacijų organizuoti gynybą, jos aukštį žaidėjų pasaugojimą viens kito, tai tikrai imas lyderystės kaip ir derėtų tokio kalibro žaidėjų. Dar kartą buvo patikrintas Černiausko budrumas. Ir vėl smūgis iš distancijos. Artūras Dolžnikovas pabandė savo laimę. Vėliau Jasonas Noslinas įpuolė į Panevėžio vartininką. Jeigu panevėžiečiai laimėtų, apsikeistų vietomis turnyro lentelėje Panevėžys ir Kauno Žalgiris. Aukštaičiai kiltų į 9-ąją poziciją, Kauno Žalgiris kristų į paskutinę 10-ąją. Pongas. Netikslus perdavimas Asamoa. Vėliulis. O dabar į priekį pasileidžia kauniečiai. Tiesa, su kamuoliu ilgai neužsibuvo. Naudžino Letieri tikrai žiūri suraukę santykį tokias situacijas, kuomet jo komanda dar bando užpulti kauniečius. Irgi 4-5 žaidėjai eina greitas atakas, vėliau atsikerta, reikia rūkti atgal į savo baudos aikštelę. Tai tikrai treneriams nėra tos situacijos labai malonios, kuomet matai tokią neorganizuotą savo komandą, bet tai natūralu, tai nutinka būtent, kuomet bandai atakuoti ir prarandi kamuolį. Irgi treneris tikrai įves kažkokių korekcijų, kur galbūt matysime rungtynių gale vieną ar kitą žaidėją tik taip besijungiantį atakas, o didžioji žaidėjų dalis liks besiginti gynybinė organizacijoje. Čia Džemovičiui gavus raudono kortelį visiškai žaidimą perėmė Kauno Žalgiris, smūgių statistika 10-3. Antrajame kelinyje Panevėžys ne vieno smūgio neatliko. Solis prašo žaisti be pražangų. Dėja ir Dariaus Girėno stadiono tribūnos. Dubra, vėliau Asamoa. Kamainas na. Tangubičius. Asamoa pražanga. Galbūt dabar bus pavojinga situacija prie Panevėžiečių vartų, tai vėl distancija, kuomet kamuolys 26-27 metrų nuo vartų, tai Gretas Irgidas, kuris tikrai turi gerą perdumą, kai rekoja aukšti žaidėjai, kurie ateina į baudos aikštelę, tai tikrai viena iš tų galimybių, kuomet Kauno Žalgiris galėtų turėti savo progą pelnyti įvartį. Daug futbolininkų baudos aikštelėje.
Pažiūrėsime, ką sugalvojo Sirgedas ir kompanija. Elena Stolis dar ir keitimą yra pasiruošęs atlikti. Sirgedas duoda gestą. Smūgis. Atodusis tribūnose. Rezultatas nesikeičia. Kaip karšta prie Vytauto Černiausko vartų. Tikrai karšta ir dar kad matom Artūras Dolžnikos toks aktyvus. Tiek buvo viename krašte, tiek dabar kitame krašte. Tai be galo veržlų žaidėjas ir kuris geba išnaudoti savo universalias savybės atakuojant. Tai nestandartinis dribligas apžaidžiant tiesioginį varžovą. Tai matom jau trečią, ketvirtą kartą vien šiame kelnyje atsidūrė varžovų būdos išteliai be papilomų trikdžių. Sirgedas atėlė kampinį. Na, Daužniko vaiškų pats puikiai pažįsti ir tekė darbuotis šiuo futbolininku. Kvainas, na, jo rungtynės baigtos. Jei aikštė žengė Kajodė. Vienas 16 rungtynių minutė. Aš įsivaizduoju, kaip lietai tas laikas tiksi panevežiečiams. Antrajame kelnyje praktiškai to kamuolio neturi progos valdyti. Nu, iš tiesų nėra lengva gintis, kuomet žaidi be kamuolio 80% ar daugiau mažiau be kamuolio. Tai matėme paskutinės 10-15 minučių, tai prie kiekvieną kartą, kai met įsimušo panevežiečiai kamuolį toli nuo savo vartų, tai gynėjai žingsniu eina, net nėra tai ir stale, bet tiesiog žingsniu bando suorganizuoti, net negalvo apie kažkokios puolamosius veiksmus. Dolžnikovas. Užsimeta kamuolį, perdavimas! Kamuolys neatsiduria vartuose! Fantastinis Artūro perdavimas ir fantastinė galimybė, dvigubą progą, tai matom, kiek daug energijos eikvoja Kauno Žalgiris norint įmušti įvartį ir iš tiesų, kaip pasiaukojančiai ginasi panevežėčiai, tai šis įdomus antras kelnys, stebint tiek daug progų, tiek daug momentų ir žaidėjai aukojasi dėl to rezultato. Vis dar laikosi panevežys. Proga turėjo įspūdingą kauniečiai. Dolžnikovas. Klaidinantis judesys. Keliulis nepataikė į kamuolį. Smūgis galva. Armandas Kipčys. Pabandė tapti herojumi. Iš kur tas pats turbūt karščiausias epizodas antrajame kelnyje. Ir emocijos iš Žalgirio, Kauno Žalgirio atsarginių suolo. Ir iš esu minėtas Armandas Kučys vėl turi savo kelis momentus lūžo būdos aikštelė. Tai jaučia puolės tą kamuolį, jis būna pirmas prie kamuolio. Tai tikrai žaidėjas, kuriam palinkėsime įmušti įvartį, jaunas žaidėjas 21 metų. Tai iš tiesų gera žaidžiantis rungtynės, dar kad pasikartojant ir atsidurint prie kamulio, galbūt ko reikėtų pasitikėjimo puolėjų, įmušti vieną kitą įvartį ir tuomet visai kitaip tos situacijos atrodo. Tai svarbu, kad atsidurė pirmas prie tų kamulių. Eilinė Kauno Žalgirio ataka. Ano, Dolžnikovas. Priešo Zamoa. Metas į kamuolį dešinėje. Kamuolys tiesiog rieda už aikštės ribų. Ignas Venskus. Būtent jis yra keliamas nuo atsarginių suolo. Sarpongo rungtynės baigtos.
Sarpongas turėjo irgi labai geras rungtynės, taip pat yra žaidėjas 36 metų, kuris tikrai buvo matomas tiek atakoje, tiek besiginant, tai jo darbo etika net nekelia jokių klausimų ir vienas malonumas savo komandą turėti tokius žaidėjus. Ignas Venskus keičia komandos draugą. Jo antrosios rungtynės Top Sporto lygoje šį sezoną. Su Hegelman sužaidė 25 minutės. Aišku, prieš tai ilgi metai Gargždų Bangos sistemoje. Bet sulaukęs progos atvykti į čempionų klubą ilgai nedvejojo Ignas Venskus. Dolžnikovas. Benedičičius. Kučys. Kajodė. Oi. Eilinis atodusis iš Kauno Žalgirio pusės. Mažiausiai 4 minutės yra pridėtos. Tai vienas geriausių momentų iš Kauno žalgiriečių būtent per šias rungtynės, nors ir nepataikė vartus Dangubičius, bet buvo labai patogioje padėtyje, tai vartininko aikštelėje nieks prieš jį nebuvo netrukdomas, reikėjo tiesiog pataikyti tinkamai kamuolį, bet žinoma, 89 minutė savo nuovargis daro situacijos įvertinimas, tai iš visų vienas didžiausių momentų buvo iš Kauno Žalgirio. Sinceras baigė savo į pasirodymą. Edvinas Kloniūnas vietoje jo. Galbūt Kloniūnas bus tas pranašas Kauno Žalgirio, tai žaidėjas puikiai jaučiantis įvartį, tai labai dažnai atsiduria būtent tos įvartinėse situacijose, labai dažnai rungtynių gale, tai irgi ilgametis Kauno Žalgirio sistemos narys, tai matome metą visus įmanomus ginklus Kauno Žalgirio trenerių užtavus į aikštę, kad tik pelnytų tą savo pirmą įvartį. Proga bėgti į priekį Panevėžiui. Ropsovas. Asamoa. Kamuolys jau baudos aikštelėje. Asamoa. Rezultatas nesikeičia. Na, pasileidė į priekį, staiga sulėtėjo panevėžiečiai. Svarstė, kaip reikėtų pasielgti Gorbsovas, atlikti perdavimą į kairę ir dešinę. Benedičičius dar ir geltoną kortelę gavo. Stolis pats praktiškai pasiruošęs jau bėgti į aikštę. Aš manau, tiek jis, tiek visas trenerių štabas, jeigu galėtų, tai žengtų net nedvejodami į aikštę ir bandytų padėti savo komandai. Venskus gauna kortelę. 93. Šių rungtynių minutė. Tokie smūgiai laimės Kauno Žalgiriui neatneša. Niekur neskuba Černiauskas. Tai, kalbant apie futbolą, balandžio 13-16 dienomis Jonavoje vyks futsalo futbolas. Išvysime išties įspūdingų rinktinių – Brazilija, Prancūzija, Ukraina. Vardai tikrai skambus. Visa informacija, aišku, Lietuvos futbolo federacijos puslapyje. Belieka tik pakviesti visus būtent balandžio 13-16 dienomis atvykti į Jonavą. Lukas. Ir atvyko, žinoma, palaikyti Lietuvos rinktinę. Lukas.
Dolžnikovas. Galbūt paskutinė Kauno Žalgirio proga. Ajove. Tolyn neša kamuolį Markas Beneta. Rumšas jau žiūri į savo laikrodį. Ir kava, tai buvo likę tušti. Pasiaukojančiai žaidžia panevežiečiai, matome, krenta po kamuoliu. Nei vienas ten nori leisti prasmigoti savo. Ir vėl jau minėtas Armandas Kučys, buvo pirmas prie kamuolio, dėja. Viskas, tai yra pabaiga, baigėsi šios rungtynės panevežys. Šeštuoju bandymu galų gale laimi rungtynės Top Sports A lygoje. Pirmoji panevėžiečių pergalė. Lemtingas epizodas buvo užfiksuotas 25-ąją minutę, kai pasižymėjo Noelis Embo. 1-0 galutinis rezultatas. Na, Kauno Žalgiris antrajame kelnyje darė, ką galėjo, kūrėsi progas, tačiau taip ir neįmušė. Čia su kauniečiai labai stengiasi įvairiais būdais padinti tą įvartį, bet verta paminėti ir pagirti Panevėžio visą komandą, kaip jie pasiaukojančiai organizuotai gynėsi. Tai tikrai nėra lengva didžiąją rungtynių dalį taip gintis ir realiai kauniečiai nesukūrė daug didelių, labai didelių progų, turėjo taip daug smūgių iš baudos aikštelės, aplink baudos aikštelę, bet tiek Vytautas Černiauskas, Linas Klimavičius ir kiti gynėjai labai organizuotai, tiek gynėsi, tiek rito po kamuoliu, tai tikrai sveikinami jiems ir nuopelnai jiems. Žvelgiant į artimiausią ateitį, 7-asis čempionato turas startuos jau netrukus. Balandžio 10-ąją Kauno Žalgiris čia Dariaus Girėno stadione žais prieš Telšių Džiugą. Panevėžiečiai išvykoje tą pačią dieną balandžio 10-ąją žais Saulės mieste prieš Šiaulius. Visas rungtynes, aišku, tiesiogiai galite stebėti portale lrt.lt. Visai netrukus mes turėsime progą išgirsti ir karštą interviu su vienu iš rungtynių dalyvių. Kauno Žalgiris dėkoja futbolininkai tiems aistuoliams, kurie susirinko į Dariaus ir Girėno stadioną. Komandos kapitonas Linas Klimavičius pasidalins savo mintimis su jumis LRT Plus žiūrovai apie šias rungtynes. Kapitonas, kaip ir jo komandos draugai, atidavė žiauriai daug jėgų, daug energijos. Nuo 38 minutės mažumoje liko žaisti Panevėžys, bet galų gale iškovojo pergalę. O mes galime pasiklausyti Lino Klimavičiaus. Sveikinimai su pergalė, tokia čempioniška, sakyčiau, pergalė pareikalavusi turbūt, na, ir labai daug jėgų. Na, taip, visi matėt, kiek reikalauja jėgų žaisti mažumoje. Tikrai džiaugiamės pergalę ir aišku, momentais pasisekė, bet tikrai šiandien visi atidavėm viską, ką galim, ir galbūt tos sėkmės ir užsitarnavom pagaliau, turbūt taip. Psichologiškai turbūt labai svarbi pergalė, nes gal žaidimas nebuvo toks blogas, bet 5 turai be laimėjimo. Na, tai pirmas 4 rungtynės tikrai nenusisekusios, turėjom iniciatyvą ir tas psichologiškai iš tikrųjų veikia, Hegelmanas tuo pasinaudojo. Ir situacija ta, kokia buvo prieš šias rungtynės, mūsų netenkino. Ir šitas svarbi rungtynės tikrai labai buvo svarbios ir Kauno Žalgiriui ir mum. Bet tai šį kartą mes nugalėjome. Sėkmės. Ačiū. Tokios Lino Klimavičiaus mintis apie šį susitikimą, apie tą psichologinę svarbą. Laimėjus pagaliau, čia gražiausia epizodai iš šių rungtynių. Vaidas Abaliauskas, rinktinės trenerių štabų narys, šiandien jums padėjo stebėti rungtynės kartu ir Vilhelmas Bladyka. Vaidai, ačiū tau, buvo smagu. Ačiū tau ir iki susimatymų stadionuose. Viso. Iki.